Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandien grįžau su dar vienu nauju video, šį kartą tikri nusikaltimai. Ir šio video prašėte jau nuo pat pradžių, kai tik tai pradėjau daryti tikri nusikaltimai video, tai yra Gypsy Rose. Žinau, jo Kami World yra padariusi video apie Gypsy Rose, tad paliksiu jos video linką aprašyme, kaip ir visus straipsnius ir video, iš kurių pati rinkau informaciją. Manau, daugeliu ir taip jau yra žinoma, kas atsitiko su Gypsy, kas atsitiko su Didi. Ir pasistengsiu tiesiog neįsiplėsti su visa ta istorija, papasakosiu nuo pat pradžių kas ir kaip, tiesiog nenoriu per daug įsigilinti, noriu daugiau pakalbėti apie tai, kas vyksta dabar su Gypsy Rose po jos išėjimo iš kalėjimo. Išėjimo iš kalėjimo, paleidimo iš kalėjimo. Manau, jums kaip ir man yra daug įdomiau sužinoti, kaip jai sekasi gyventi dabar ir kokia apskritai yra visuomenės nuomonė. Po jos išleidimo iš kalėjimo, jinai iš karto susikūrė įvairiausias socialinės anketas, Facebooką, Instagramą, TikTok, ir jinai turi tikrai nemažai sekėjų, ten milijonai vos ne. Ji kartu su savo vyru visur važinėja, duoda įvairiausias interviu, daro trečią dokumentiką, ar taip tam vos ne ketvirtą, parašė knygą ir apskritai savo socialinę mediją jinai naudoja tam, jog papasakotų daugiau, kas yra Münchhauseno sindromas. Bet žinoma, su tokiu populiarumu ateina ir įvairiausių problemų. Kas ją myli, kas jos nekenčia, ir todėl aš noriu pakalbėti daugiau apie tai, kas vyksta jos gyvenime, kaip ir sakiau. Bet tie, kas nežino, kas yra Gypsy Rose, pasistengsiu greitai papasakoti, bet jei jūs domina tikros ir samios kriminalinės istorijos, nepamirštume prenumeruoti šio kanalo bei palikti like ir komentarą, ką turėčiau padaryti kitam video. Ar tiesiog išsakyti savo nuomonę apie šio video temą Gypsy Rose. Na, o dabar pereikime prie šiandienos bylos. Pirmiausia, pradėkime nuo Gypsy mamos Claudine Didi Pitner. Pirmiausia, pradėkime nuo Gypsy mamos Claudine Didi Pitner, arba vėliau jinai bus Blanchard. Ir aš nežinau, ar Claudine, ar Claudine. Claudine. Bet, manau, nesakysiu Claudine ar Claudine, tiesiog vadinsiu ją Didi. Tai bus daug lengviau atsiminti. Didi gimė Čekbėjuje, Luizianoje, netoli Persijos įlankos pakrantės, 1967 metais, gegužės 3 dieną, ir užaugo su šeima netoliese esančioje Golden Meadow. Emma Louise Gisclair ir jos vyras Claude Anthony Petter kartu susilaukė 6 vaikų. Claudo Jr., Claudia, Evans, Tate, Dorla ir Claudine, tai yra Didi. Didi mama, Emma, mirė, kai jai buvo 59 metai. Ir tuo metu jinai turėjo net 17 anūkų. Tai bent šeima. Per vieną iš interviu Didi giminaičiai pasakė, jog Didi, jie atsimena ją, jog ji vogdavo iš savo šeimos ir tai būdavo kaip keršto forma, kai jinai negaudavo, ko norėdavo. Arba kai jinai negaudavo, ko panorėjusi, arba kai šeima nedarydavo tai, ko jinai užsigeisdavo. Ir kažkuriu momentu, baigusi mokyklą, ji dirbo slaugytojos padėjėje. Ir tik tai tiek mes tai žinome apie jos Didi vaikystę. Kai Didi buvo 24 metai, jinai pastojo nuo vyro vardu Rod Blanchard, kuriam tuo metu buvo 17 metų. Ir kaip jisai pasakė paskui per interviu, jog, na, tai yra tokia vieta, kur jeigu tu užstatai kažkam tai vaiką, turi su tuo žmogum ir susituokti, turi su tą moterim ir susituokti. Tad jie tą ir padarė. Ir per tą patį interviu Rodas taip pat užsiminė, jog kai jie du buvo kartu, kai jie gyveno kartu, Didi domėjosi tamsiais dalykais, tai yra raganavimu, magija ir įvairiausiais burtais ir kerais. Kas jam tuo metu pasirodė gan keista, bet jis per daug nekreipė dėmesio. Na ir 1991 metais, Liepos 27 dieną, jiems gimė dukra, kurią pavadino Gypsy Rose. Jie pavadino savo dukrą Gypsy Rose, kadangi Didi patiko vardas Gypsy, o Rodui patiko tuo metu Guns N' Roses. Ir jie tiesiog sujungė ir gavosi Gypsy Rose. Rodas paskui pasakė, kad kai buvo jo 18 gimtadienis, jis atsikėlė ryte, atsisėdo ir ėmė galvoti ir suprato, jog jisai susitokė su Didi ne dėl tinkamų priežasčių. Ir nuo tos dienos stengiasi kuo greičiau su ją įsiskirti. Ir kai buvo rašyta, jis priešinosi Didi pastangoms priversti jį sugrįžti, ir kai jai nepavyko susigražinti Rodo, Didi pasiėmė savo naujagimę dukrą Gypsy ir išvyko gyventi pas savo šeimą.
Kai jie išsiskyrė, Rodas vedė dar kartą ir susilaukė dar dviejų vaikų. Ir nors Rodas ir Didi išsiskyrė, Rodas ir jo naujoji žmona Kristi stengiasi pirmosius 10 metų matyti su Džipsi kiek galima dažniau. Ar bent jau iki 2004 metų. Ir jiedu ne šiaip sau tai sakė, jie iš tikrųjų turi daugybę nuotraukų iš įvairiausių laimingų išvykų, kurios tiesiog įrodo, jog Rodas ir Kristi iš tikrųjų mėgino palaikyti gerus santykius su Džipsi ir pačia Didi. Bet, kiek prisimenu iš pačios dokumentikos, dabar Didi kraustėsi apie 3 kartus ir su kiekvienu kraustymuose būdavo vis toliau ir toliau nuo Rodo ir jo naujos šeimos. Ir aš nežinau, ar tai dėl to, kad Didi pavydėjo, ar dėl to, jog ji nenorėjo, kad Rodo šeima ar jos pačios šeima žinotų, ką jinai toliau darys su Džipsi. Kitas mini faktas, jog Didi šeima, kaip bent patys sakė, jie yra įsitikinę, jog Didi nužudė savo motiną 1997 metais, kai jai buvo 59. Emma tuo metu sirgo ir Didi buvo kaip jo slaugytoja ir šeima mano, jog Didi specialiai neduodavo jai valgyti, jog jinai specialiai ją marino badu. Palikti savo mamą nešvarę ir prašančią maisto, tai yra tikras blogis. Dokumentiniame filme sakė Didi pamotė Laura. Ar Laura. Kaip sakiau, Didi po skyrybų su Rodu pasiėmė Džipsi ir išvyko gyventi pas savo šeimą, pas tėtį Klodą ir pamotę Laura į Luzianą. Ir per tą laiką Didi buvo kelis kartus suimta dėl čekių padirbinėjimo. Beje, jos motina Emma buvo žinoma kaip žmogus mėgstantis daryti nusikaltimus. Tai yra vokti ar tiesiog kažką tai susijusiu su pinigais. Ir kiek aš atsimenu, jos vyras Klodas sakė, jog nebeatsimena, kiek kartų jam teko važiuoti į policiją pasimti ją po kiekvieno jos apsivogimo. Kai Didi atsikraustė pas savo šeimą, jinai gamindavo pusryčius, pietus ir vakarienę visada. Ir visai netrukus jos pamatė Laura labai rimtai susirgo. Laura dokumentiniame filme pasakojo, kad Didi bandė ją nunuodyti į maistą įdedama Roundup, tai yra priemonė pikdžolėms naikinti, dėl ko Laura net 9 mėnesius buvo prikaustyta prie lovos. 2015 metais Gypsy pusbrolis Bobby žurnalui Tough Catalog pasakojo, kad Didi šeimos susibūrime buvo paklausta dėl Gypsy ir Lauros negalavimų, kas žinoma, Didi labai nepatiko. Jinai buvo netgi įsižeidusi, kad kaip čia šeimos nariai gali kaltinti ją dėl Lauros ir Gypsy negalavimų. Ir taip Laura tuo metu negalavo, bet Gypsy, man regis, tuo metu buvo tik tai 2-3 mėnesių ir jau Didi jau, kai Gypsy buvo vos keli mėnesiai, jau sakė šeimos nariams ir draugams, kad su Gypsy sveikata kažkas tai negerai. Ir po šito susibūrimo Didi nusprendė persikelti į naujojo Orleando priemestį Slidell, tiksliau pabėgti nuo savo šeimos ir jų klausimų. Ir kai Didi išvyko, Laura staiga visiškai pasveiko. Ar tai buvo sutapimas? Ar iš tikrųjų Didi nuodijo savo pamotę, nėra tiksliai žinoma. Bet, kad jinai sakė, jog Gypsy sirgo ir jau nuo pat mažens turėjo įvairiausių negalavimų, atsiminė ir pats Rodas. Robos ar Rodas? Rodas. Labai daug visokių vardų šitoj istorijoje, tad jeigu aš kažkurį tai ištarsiu neteisingai, tai čionais parašysiu, tad atsiprašau iš anksto. Pasak Rodo, kai Gypsy sukako 3 mėnesiai, Didi ėmė sakyti, jog Gypsy turi miego apnėją, ir ją labai dažnai veždavo į ligoninę ir laikydavo per visą naktį. Ją tenais prijungdavo prie ten tokio aparato, kad jinai būtų stebima ir kad galėtų kvepuoti. Ir daktarai, jie gaudavo tos tyrimus ir jie visi būdavo neigiami. Ir sakydavo Didi, kad viskas yra gerai su tavo dukra, bet matyt, jie ją patikėdavo, kadangi jinai buvo, na, ten ta seselė, ar tai seselės padėjėja. Slaugytojos padėjėja, atsiprašau. Vėliau Didi mėgino įtikinti visus, jog Gypsy turi kitokių sveikatos problemų, kurias ji priskyrė chromosomų sutrikimui. Ir vėliau teigė, jog Gypsy serga raumenų distrofija. Ir man kažkodėl tai gerklė džiūna, todėl aš einu pasidaryti kavos. And I'm back. Kai Rodas paklausė Didi apie Gypsy ligą, Didi pasakė,
Džipsiai serga reta lyga, kuris su laiku tik tai blogės ir kad Džipsiai visą gyvenimą bus prikaustyta prie invalido vežimėlio. Kai pati Džipsiai atsimena, kaip ji pati sakė, jai turbūt tuo metu buvo 7 metai, aš su savo seneliu patekau į motociklo avariją, atsiprašau, per kurį vos susibrozdinau kelį. Ji, Didi, nuvežė mane į ligoninę ir pasakė, kad aš dabar turiu sėdėti vežimėlyje, nes nebegaliu vaikščioti. Net neįsivaizduoju, kaip daktarai patikėjo, kad Džipsi negali vaikščioti. Ir per tuos visus metus Džipsi buvo išrašyta gana nemažai įvairiausių vaistų. Ir netgi buvo parodyta, kaip Didi organizavo, buvo suorganizuoti tie visi vaistai. Taip pat Džipsi turėjo miegoti su kvepavimo aparatu. Kaip ji pati sakė, žiauriai nemėgo naudoti. Žiauriai nemėgo su juo miegoti, kadangi jai atrodė, jog tas aparatas jai tik tai trukdo kvepuoti. Ir aišku trukdys, nes tau nieko nėra, su tavim nieko nėra blogo. Ir leiskite man žinoti, ar iš tikrųjų yra taip lengva įsigyti tą vežimėlį. Tiesiog gali nueiti į internetą ir nusipirkti, ar vis dėlto tu turi gauti kažkokį tai leidimą ar proof, kad tau tikrai jo reikia, nes aš neįsivaizduoju, kaip jį. Žinau, kad jį turėjo 3. Su metais Didi nupirko jai 3 tuos vežimėlius. Didi ir toliau vežiojo Džipsį po ligoninės, po įvairiausius daktarus ir su laiku jai buvo išrašyta daugybė įvairiausių tablečių nuo įvairiausių ten negalavimų ir ligų. Galiausiai Didi ėmė tvirtinti, jog Džipsį serga leukemija ir dėl to jai kirpdavo, skusdavo plaukus, kad jinai atrodytų, lyg jinai iš tikrųjų serga vėžiu. Leukemija tai organizmo kraujo formuojančių audinių, įskaitant kaulų čiulpus ir limfinę sistemą vėžys. Didi Džipsys seilių liaukas, kabutėse gydė botoksu, o vėliau jos visiškai pašalino, kad suvaldytų jos pastovų seilių varvėjimą. Džipsy tvirtino, kad jos motina sukėlė seilėjimą, naudodama anestetiką, bendrąją anestetiką, kad nutirptintų tas dantinas prieš apsilankydama pas gydytoją. Ir matyt, kai gydytojai pamatė, kad iš tikrųjų kažkas tai negerai su tom seiliam, leido padaryti tokią operaciją. Dėl seilių liaukų trūkumo kartu su šalutiniu jai skirtų vaistų nuo traukulių poveikių, nes Didi teigia, kad Džipsy turi besikartojančius traukulius, Džipsai dantys ėmė pūti, pagrindą galiniai. Ir Didi nusprendė daugumą galinių ir priekinių dantų pašalinti, o priekinius pakeisti naujais, fiksuotais dantų protezais arba dantų tilteliais. Vėliau į Džipsai ausis buvo implantuoti vamzdeliai, siekiant kontroliuoti daugybę tariamų ausų infekcijų. Ir diena iš dienos, metai po metų, Džipsai buvo verčiama manyti, jog iš tikrųjų sakė kažkas tai negerai. Ir tos visos operacijos, tie visi vaistų gėrimai, ten, tiesiog žiauru pagalvoti, jog motina gali tai padaryti savo vaikui. Nei viena motina nenori matyti savo sergančio vaiko. Nei vienas tėvas, nei viena motina, niekas nenori matyti sergančio vaiko. Bet kai tu specialiai sukeli kažkokią tai ligą, ar tu priverti manyti tą vaiką, kad jisai būtent serga tą ligą, ar tiesiog priversti visus aplinkinius manyti, kad tavo vaikas serga vėžiu. Čia yra neapsakoma baisu, aš net neįsivaizduoju, kaip apibūdinti tokiu žmogu. Bet eikim toliau. Slaidėl mieste jos gyveno socialiniuose būstuose. Ir nuoma, ir kitus visus dalykus Didi apmokėdavo su rodo alimentais. Ir pašalpas, kurios gaudavo dėl Džipsy sveikatos visų tų negalavimų. Didi Džipsy vežiojo tenais po įvairiausius specialistus, daugiausiai Tulane medicinos centrą ir Naujojo Orleano vaikų ligoninę, kur jie ieškojo gydymo nuo ligų, kurios, kaip teigia Didi, sirgo Džipsy Rose. Dabar jos apėmė klausos ir regėjimo problemas. Ir nors raumenų biopsija nerodė jokių raumenų distrofijos požymių, kurios Didi tvirtino, kad Džipsy Rose turėjo, jai pavyko užtikrinti kitų tariamų problemų gydymą. Per tą laiką jai buvo atliktos kelios operacijos, o Didi reguliariai veždavo Gypsy Rose į greitosios pagalbos skyrių dėl nedidelių negalavimų. Viena iš operacijų buvo tai, jog Didi įtikino daktarus, kad Gypsy negalėjo valgyti. Ar tai laikyti maisto, ar tai negalėjo valgyti, todėl jie per tą operaciją įkišo vamzdelį,
per kurį Didi galėdavo ne tik maitinti Gypsy kažkokia tai vaikų maisto formulė, bet ir suleisti vaistus, kokius jis tik tai panorėdavo, kol Gypsy miegodavo. Ir taip buvo pasakiusi pati Gypsy per interviu. Nes pati Gypsy kalbėjo apie tą visą spintelę vaistų ir pasakė, kad buvo ta operacija ir kad kai ji miegodavo, Didi galėdavo tiesiog ateiti ir duoti jai kokių nors, kokių tik tai nori vaistų, kad sukeltų tam tikrus negalavimus jai kitą dieną. Ir keista, jog daktarai tikėjo Didi žodžiais, o ne tyrimų rezultatais. Nes, na, nežinau, ar tai aplaidumas, ar Didi iš tikrųjų buvo tokia gera manipulistė. 2005 metais, rugpjūtį, vietovę nusiaubus uraganui vardu Katrina, Didi ir Gypsy paliko savo sugriautą būstą ir persikėlė į prieglaudą Covingtone, skirtą žmonėms turintiems specialių poreikių. Didi sakė, kad per tą potvynį buvo sunaikinta Gypsy medicininiai įrašai ir Gypsy gimimo sertifikatas, gimimo liudijimas. Ir kažkoks tai gydytojas iš Ozarkso pasiūlė joms persikelti į Mizūrį, kur jau kitą mėnesį jos tenais buvo nuskraidintos su sraigtasparniu. Tą sraigtasparnį ir ten tą naują būstą gavo vien tik tai dėl to, jog Gypsy turėjo šitiek daug negalavimų. Ir jiems paprasčiausiai jos pagailo. Tenais gyveno nuomojamame name Aurora mieste, pietvakarių Mizūrio valstijoje, ir nuomą mokėjo vėlgi iš rodo alimentų skirtų Gypsy ir įvairiausių pašalpų, kurios gaudavo dėl Gypsy sveikatos problemų. 2007 metais Gypsy Rose buvo pagerbta Olei fondo, kuris pasisako už maitinimo vamzdelio gavėjų teisės. 2008 metais Habitat for Humanity pagal didesnį projektą šiaurinėje Springfildo pusėje į rytus joms pastatė nedidelį namą su neįgaliųjų vežimėlių rampa ir su kūrinio vonia. Istorija apie vienišą motiną su neįgalia dukra, kurioms teko pabėgti iš savo sugriauto būsto po uragano sulaukė labai didelio vietos žiniasklaidos dėmesio. Ir to miestelio bendruomenė, sužinojusi apie šią visą istoriją, gana dažnai įsitraukdavo ir padėdavo Didi. Ir jinai taip pat gaudavo gana nemažai pinigų iš įvairių paramos ir įvairiausių kitokių organizacijų. Tad pinigų joms netrūko. Paskaitysiu dabar greitai, kokius kitus labdaringus malonumus jos gaudavo. Luizianoje jos dažnai apsistodavo Ronaldo McDonaldo namuose per medicininius apsilankymus, nemokamai žinoma. Ronald McDonald House Charities yra nepriklausoma Amerikos nepelno organizacija, kurios nurodyta misija yra kurti, rasti ir remti programos, kurios tiesiogiai gerina vaikų sveikatą ir gerovę. Mizūryje jos gaudavo nemokamus skrydžius pas gydytojus vaikų gailestingumo ligoninėje Kansas City'je. Taip pat nemokamas keliones į Walt Disney World ir bilietus į Mirandos Lambert koncertus ir jų užkulisius per Make-A-Wish fondus. Ir Gypsy dažnai buvo fotografuojama su Miranda, country dainininke. Ir taip pat Gypsy turi daugybę kitų nuotraukų su aktoriais, dainininkais ir kitomis žvaigždėmis. Tie, kas pažinojo Gypsy toje bendruomenėje, visuomenėje, tame mieste, apibūdindavo Gypsy kaip labai draugišką ir labai šnekę. Nors jos balsas pagal jos metus buvo labai aukštas ir gan vaikiškas. Didi taip pat sakydavo žmonėms, jog Gypsy buvo pažeistos smegenys. Nežinau kaip, dėl ko ir dėl kokios kitos ligos, bet ji turėjo būti atseit mokoma namuose, nes ji visada atsiliks nuo kitų vaikų, jei mėgins tęsti mokslus mokykloje. Ir todėl po antros klasės, nes Gypsy mokėsi, jinai lankė pirmą klasę ir tada antrą, kaip supratau, klasę, bet Didi nusprendė ją išimti iš mokyklos ir mokinti namie. Didi teigė, jog Gypsy turėjo ir visada turėjo 7 metų vaiko mąstymą. Ir kiek aš skaičiau, Didi tai išmokė Gypsy kaip skaityti, rašyti, skaičiuoti, bet nieko daugiau. Nors Gypsy mėgo Disney, ten tas princesės ir įvairiausius Disney filmus, jos mėgstamiausias filmas buvo Pelenė.
Ir ji taip pat mėgdavo persivalkinėti įvairiais kostiumais, būtent princesės kostiumais. Ji nebuvo visiškai kažkokia tai kvaila ar nesubrendusi. Didi būdavo ta, kuri kišdavo Gypsy žaislus, kad tik tai jinai atrodytų kuo jauniau, kuo vaikiškiau, kuo nekalčiau ir kuo labiau serganti. Ir aš taip pat pasirašiau porą dalykų iš interviu, ką Gypsy pasakė, susijusio su būtent tuo visų vaikiškumu ir kodėl Gypsy sutikdavo daryti viską, ką Didi pasakydavo. Mes esame kaip batų pora, kartą pasakė Gypsy per interviu. Žmonės mus laikė mieliausia motinos ir dukters pora. Aš aklai tikėjau, kad mama žino geriausiai, sakė ji. Rodas, tėvas, kaip ir sakiau, jisai mėgino būti savo dukters gyvenime. Ir jisai kas mėnesį mokėdavo apie 1200 dolerių, ten tų visų elementų. Taip pat siųsdavo Gypsy įvairiausias dovanas per visas šventes ir kartais pasikalbėdavo telefonu su Gypsy. Ir per vieną iš tų telefono pokalbių, kai jai sukako 18 metų, Didi liepė Rodui nesakyti, kad Gypsy yra 18 metų, nes Didi kažkaip tai įtikino Rodą, jog Gypsy galvojo, jog jai 14 metų. Todėl Rodas, nors ir jam tai buvo keista, jisai atsimena, kad ją pasveikino su gimtadieniu, bet nesakė būtent kiek metų. Ir pasveikino tik tai per telefoną. Nes nors Rodas ir Kristi mėgino susimatyti su Gypsy, Didi visą laiką atrasdavo kažkokių tai problemų, ar kad reikėdavo joms išvažiuoti į ligoninę, ar dar kažką. Tai paprasčiausiai Didi mėgindavo daryti viską, kad tik tai neleistų Rodui su ją susimatyti. Ir tame mieste, kur gyveno, Didi sakydavo kaimynams, kad Rodas buvo alkoholikas, narkomanas, kuris niekada nesusitaikė su savo dukters sveikatos problemomis ir kad nesiuntė jokių pinigų. Ir žinoma, kaimynai patikėdavo Didi. Visi iš tikrųjų mėgo Didi ir Didi susibendravo, labai gerai susibendravo su kai kuriais žmonėmis kaimynais, įskaitant vienišą mamą vardu Amy Pinegard ir keturiais jos vaikais. Ir per daugelį metų Didi vis pasakodavo apie savo gyvenimo istoriją tai Amy, tai kaimynei, kad ji buvo kilusi iš mažo miestelio Luizianoje. Ir tai buvo tiesa, bet jai teko bėgti nuo smurtaujančios šeimos su Gypsy. Tai buvo jos pačios tėvas, Gypsy senelis, kuris buvo paskutinis lašas, kadangi jisai degino Gypsy su cigaretėmis. Nemanau, jog tai buvo tiesa. Nesakau, jog tai negalėjo būti, bet paprasčiausiai žinant Didi ir žinant, kiek pati Gypsy atsiskleidė, kol gyveno su Didi ir apskritai Didi šeimos pareiškimais, aš manau, jog senelis tikrai to negalėjo daryti su savo anūke. Manau, jog Didi paprasčiausiai meluodavo savo kaimyniai, norint gauti dėmesio. Žinoma, po tokių istorijų Amy, ta kaimynė, buvo priblokšta. Kaip ji pati sakė, viskas, ką ji galėjo padaryti, tai būti gera kaimynė ir padėti viskom, kuom galėjo Didi. Ji nuveždavo Didi ir Gypsy į oro uostą jų medicininėms kelionėms į Kansas City ir atnešdavo joms daiktų ar maisto iš Sam's Club parduotuvės. Ir Sam's West Inc. yra Amerikos tik nariams priklausantis sandėlio klubų mažmeninės prekybos tinklas, priklausantis ir valdomas Walmart Inc. Ir aš pasigūglinau apie tą visą dalyką ir maždaug įdomu, ar čionai Anglijoje yra tokie sandėliai. Ir Amy pridūrė, bet jos atrodė gana laimingos. Bet dėl visų tų labdarų, dėl visų tų make-a-wish, dėl visų tų susitikimų su pop įžymybėmis, country įžymybėmis, Amy pasakė, jog kartais jausdavo šiokį tokį pavydą joms. Gan svarbus asmuo šioje istorijoje yra neurologas Bernardas Plastersteinas, kuris, kai Gypsy buvo 14 metų ir kai Gypsy lankėsi pas jį, jisai įtarė, jog Gypsy yra Munchausen'o auka. Jis liepė atlikti MRT ir kraujo tyrimus, kurie nerado jokių negalavimų. Nematau jokios priežasties, kodėl ji nevaikšto, sakė jis, kaip ir vieną iš vizitų paprašė Gypsy atsistoti. Savo užrašuose jis pažymėjo, jog Didi, not a good historian, jog ji neteisi dėl savo dukters sveikatos sutrikimų. Nes Didi buvo apmokyta šiek tiek slaugytoja, jinai galėdavo gana gerai apibūdinti tam tikrus simptomus.
Bet šis neurologas netikėjo Didi. Susisiekęs su Gypsy Rose gydytojais naujajame Orleane, jis sužinojo, kad jos pradinė raumenų biopsija buvo neigiama. Taip pat suprato, jog Didi melavo, jog Gypsy medicininiai įrašai buvo sunaikinti dėl potvinio to uragano Katrina. Tačiau šis gydytojas niekados nepranešė apie savo įtarimus valdžios institucijoms. Ir vėlesniuose interviu jisai pareiškė manęs, jog nebuvo pakankamai įrodymų tam padaryti. Dokumentinis filmas Mommy Dead and Dearest sutinka su Bernardo Plasterstaino teiginiu, kad pastaruoju atveju jis turėjo pateikti pranešimą vaikų apsaugos tarnyboms. Ir pasak Marko Feldmano, tarptautinio fiktyvių sutrikimų eksperto, kai Bernardas įtraukė Minhauseną į savo galimų diagnozių sąrašą, jis buvo įpareigotas pateikti ataskaitą. 2009 metais valdžios institucijoms buvo pateiktas anoniminis pranešimas, kuriame teigiama, kad didieji pasakojimai apie Gypsy ligas neturi medicininio pagrindo. Ir dėl to jų namuose apsilankė du darbuotojai, kurie atėjo patikrinti, ar iš tikrųjų Gypsy serga. Ir kažkaip tai didieji sugebėjo įtikinti juos, kad, o, pasižiūrėkit, mano dukra iš tikrųjų serga, aš net neįsivaizduoju, iš kur jūs gavote tokią nesamoningą anoniminę informaciją. Bet mano duktė iš tikrųjų serga. Ir tie darbuotojai, matyt, pasišnekėjo su Gypsy, įsitikino, kad jinai serga ir išėjo. Ir mano nuomonė, tai buvo pirmasis atvejis, kur Gypsy galėjo būti išgelbėta, jeigu tas neurologas Bernardas būtų iš tikrųjų kreipęsis į visas tas valdžios institucijas ar vaikų tarnybas. Ir jeigu Gypsy būtų, čia tik mano nuomonė, jeigu Gypsy būtų išimta iš didinamų, ir kažkur tai perkelta, kad padary daugiau tyrimų atokiau nuo didį, daktarai būtų pamatę, jog iš tikrųjų su Gypsy viskas tvarkoja. Ir kad kol Gypsy yra kuo toliau nuo mamos, tuo jai vis labiau gerėja. Nes mama nebeduoda į kiekvieną dieną vaistų, kad Gypsy jaustus ir atrodytų, kad jinai serga. Todėl ir pasakiau, kad tai buvo gan svarbus asmuo ir norėjau šiek tiek trumpai pakalbėti apie jį. Aš mėginau rašyti šitą visą skriptą, jog būtų pagal laiko juostą, tačiau kadangi nebuvo parašyta labai daug datų, aš tiesiog sprendžiu, kad būtent po šio įvykio pati Gypsy ėmė vis daugiau ir daugiau galvoti, ar iš tikrųjų tai, ką mama jai sako ir tai, ką sako daktarams, yra tiesa. Kadangi viename iš tų apsilankymų pas daktarus, ji pamatė savo gimimo sertifikatą, tą visą liudijimą. Ir ji tuo metu galvojo, jog jai buvo 14 metų, bet kaip sakiau, jai tuo metu iš tikrųjų buvo 18. Tad kai jai buvo 14-15, jai iš tikrųjų buvo 18-19 metų. Ir kai jinai paklausė didį, kodėl šitame liudijime parašyto, jog man yra tiek ir tiek metų, didį pasakė, jog tai yra spausdinimo klaida. Kuo labiau Gypsy augo, tuo labiau didį buvo sunku ją kontroliuoti. Ir dėl to jinai naudodavo vis daugiau ir daugiau fizinės prievartos prieš Gypsy. Ir pagrindinis dalykas, ką visi žinoma atsimena, tai jog didį visą laiką laikydavo Gypsy už rankos. Ir jeigu kažką tai Gypsy pasakydavo ne taip, jai suspausdavo, sumygdavo ranką. Ir kaip Gypsy pati sakė, kai tik tai mama suspausdavo man ranką, žinodavau, kad laikas susičiaupti. Arba laikas kažkaip tai nukreipti pokalbį. Ir kai likdavo Gypsy viena su mama, namie, už durų, didį ją muždavo su pakaba arba delnu, atvira ranka, atviru delnu. 2011 metais didį mėgino pabėgti. Ir jeigu tai Gypsy tuo metu buvo 20. Ir aš greitai paskaitysim. Sutikusi vyresnį vyrą vardu Dan, iš tikrųjų jie buvo beveik to paties amžiaus, vienodo amžiaus, bet Gypsy galvojo, kad jisai buvo vyresnis. Tad žodžiu, jie susitiko mokslinės fantastikos suvažiavime, kuriame jie dalyvavo su šeimos draugais. Gypsy susikrovė daiktus, išsėlino ir autostopu nusigabeno iki Arkanzaso, kur tenai susitiko su juo. Didį ją susekė, pateikė dokumentus Danai, kuriuose buvo nurodyta netikra Gypsy gimimo data, ir didį pakrasino vyrui pranešti policijai. Jog šis suaugęs vyras pagrobė mano neįgalę protiškai atsilikusią nepilnametę dukrą. Ir jisai išsigando ir leido didį pasimti Gypsy atgal namo. Kai jos grįžo, nes Gypsy pasakojo būtent apie šitą įvykį, kai jos grįžo namo, didį pasiėmė plaktuką ir su juo sudaužė Gypsy kompiuterį bei jos telefoną.
Ir tada atsisuko joje ir pasakė, kad jeigu tu, Džipsy, pamėginsi dar kartą pabėgti, aš su plaktuku sudaužysiu tau pirštus. Didi taip pat laikė 2 savaites Džipsy pririštą prie lovos, prirakintą su antrankiais prie lovos. Ir jeigu Džipsy reikėdavo nueiti į tualetą, Didi visą laiką ją stebėdavo. Su atviromis durumis ir visa kita, ir kai jinai atlikdavo savo reikalą, grįždavo atgal į lovą ir prirakindavo ją vėl. Vėliau Didi papasakojo Džipsy, kad padavė policijai dokumentus tvirtindama, kad Džipsy yra psichiškai nekompetentinga. Ir Džipsy manė, kad jie jį mėgins kreiptis pagalbos į policiją, jie ją nepatikės. Ir kai aš ėmiau skaityti apie šitą bylą daugiau, nes aš mačiau filmą, aš neatsimenu šitos dalies, bet Didi tada nusipirko ginklą. Tai išgazdino mane, sakė Džipsy. Bijojau, kad jį mane nužudys. Bijojau, kad jį padarys ką nors blogiau, nei mane sumuš ar marins badu. Ir matyt dėl to, jog jinai buvo taip išsigandusi dėl to ginklo, į Džipsy mėgino vėl pabėgti. Bent jau tiksliau, jai pavyko tik tai susikrauti kuprinę. Ir kai Didi atrado tą supakuotą kuprinę, ėmė ant jos rėkti. Džipsy įsigando, pagrobė tą ginklą ir pagrasino savo motinai. Ir pati to nesuprasdama šovau ją tiek kartų, kiek galėjau. Ir buvo sakyta, kad iš viso Džipsy šovė į mamą 10 kartų. Tik tai pamačiusi, kad mamos žaizdos paviršutiniško, suprato, kad tai baby ginklas, o ne tikras šaunamas ginklas. Džipsy kaip ir jautė palengvėjimą, jo ginklas nebuvo tikras, bet tuo pačiu ir pyko, jog ji vis dar ją taip smarkiai kontroliuoja. Kai kaimynas pastebėjo Didi sužalojimus, jinai pasakė, turbūt kaimynams, turbūt ne vienas kaimynas pastebėjo, bet Didi pasakė, jog juos jas mėgino apiplėšti Walmart mašinos stovėjimo aikštelėje. Ir po šio įvykio Džipsy paklausė mamos, kodėl tu neleidi man gyventi normalaus gyvenimo? Kodėl mano gyvenimas toks? Ji nuolat kartojo, kad rūpinasi manimi ir man reikia ypatingos priežiūros. Džipsy sako, kad jautėsi nugalėta. Mano mama buvo tokia gera manipulistė, meistrė manipuliuotoja, kad sugebėjo mane vėl priversti paklusti jai. Kažkur 2012 metais spalio mėnesį Džipsy Rose susipažino su Nicholas Gaudjon. Didi, aišku, neleisdavo Džipsy naudotis internetu ar kompiuteriu, tačiau Džipsy, kai mama nueidavo miegoti, pasimdavo Didi mamos kompiuterį ir susikūrė anketą krikščionių pažinčių svetainėje, kur tenais ir susipažino su Niku. Nikas tuo metu turėjo teistumą už nepadorų elgesį viešoje vietoje, ir teigia sergantis DID, disociatyvus tapatybės sutrikimas. Tai lietuviškai būtų DTS. 2013 metais jis buvo suimtas už tai, kad žiūrėjo pornografinius video ir 9 valandas mėgavosi, tai yra save lietę McDonald's restorane. Jis taip pat turi autizmo spektro sutrikimą. Niko motina, Stephanie, detektyviai pasakojo, kad Nikui buvo diagnozuotas autizmas ir Aspergerio liga. Ir aš dabar šiek tiek šoksiu, bet savo policijos pareiškime Nikas sakė, kad vartojo vaistus nuo girdimų balsų galvoje ir kad gali turėti daugybinį asmenybės sutrikimą. Tai ta DID, arba kaip sakiau DTS, disociatyvų tapatybės sutrikimą. Ir kaip ir dokumentika Džipsy pati pasakojo, kai jie ten susipažino, iš karto vienas kitam labai patiko. Ir Nikas iš karto pasakė apie savo girdimus balsus ir apie tai, jog jisai turi daugybę skirtingų tapatybių. Ir Džipsy norėdama, nežinau, ar jai Nikas liepė susikurti savo tapatybės, ar jinai norėjo susikurti savo tapatybės tam, kad priliktų, susiderintų su jo. Ir kiek aš atsimenu, iš viso turėjo būti 3 tapatybės, bet aš radau tik tai 2, tarp kurių buvo Candy, The Slut Side ir Ruby, ta blogoji pusė. Ir 3-oji turbūt matyt galbūt buvo atseit geroji pusė. Gypsy Rose turėjo susikūrusi netgi 5 slaptas Facebook'o anketas, per kurias gana viešai flirtuodavo su Niku. Kai kurie jų tokie flirtavimai ar susirašinėjimai, ar ten vienas kito meilės prisipažinimai, taip viešai, turėjo gana tokių BDSM elementų. Tad BDSM yra įvairių seksualinių praktikų apimančių vergiją, discipliną, dominavimą, paklusnumą ir sadizmą terminas. Ir kadangi Džipsy
visiškai buvo nepatyrusi netgi paprastose santykiuose. Ir jinai galvojo, jog toks elgesys, toks susirašinėjimas buvo normalus. Kitas dalykas, jog Gypsy savo paskyrose keldavo gan tokius seksualinės iliustracijas, ypač su Disney įvairiausiais ten tokiais personažais, pusnogiam princesėm ir taip toliau ir panašiai. Ir jinai iš tikrųjų sakė per interviu, kad jai nepatiko visas tas BDSM dalykas, tačiau jinai tai darė, kadangi tai patiko Nikui. Bet užsirašiau, gyvenu ir kvėpuoju, kad tarnaučiau savo šeimininkui. Tai šeimininkas buvo Nikas. Gan svarbus asmuo šioje istorijoje, todėl noriu tiesiog greitai pakalbėti apie Alea Woodmansey, kuri 2014 metais tiesiog dažnai susirašinėdavo su Gypsy. Gypsy ją skaitė kaip savo vyresnėje seserimi, nors jos buvo gana panašaus amžiaus. Gypsy pasakodavo Alei, kaip jinai mylinika, kaip jinai norėtų su juo pabėgti, kaip jinai norėtų su juo sukurti šeimą. Ir Alei tai laikė tiesiog fantazijomis, kurios niekados neįsipildys. Ir jinai mėgino gražiai atkalbėti Gypsy, sakydama, kad neskubėk, jūs kartu su Niku tik tai susirašinėjate metus laiko ir tai yra pirmoji meilė seilė. Neskubėk, būk kantri ir kai bus, tai bus, bet tiesiog neskubėk. Ir kadangi Alėja bus vėl paminėta šioje istorijoje ir negan bus svarbus asmuo, tiesiog norėjau greitai pasakyti, kad paskui nereikėtų aiškinti, kas čia per žmogus. Kad tik tai Alėja būtų žinojusi viską. Ir kaip pasibaigs šitą istoriją. Galbūt jinai būtų kitaip bendravusi su Gypsy, galbūt jinai būtų mėginusi stipriau atkalbėti Gypsy nuo bendravimo su Niku, bet yra kaip yra. 2015 metai, kovas. Nikas ir Gypsy toliau susirašinėja, flirtuoja, jeigu taip galima pasakyti. Ir jiedu surezgė tokį planą, kaip Nikas galėtų susimatyti su Didi. Nes Gypsy pagalvojo, jog jeigu tik tai Didi pamatytų, koks fainas Nikas yra, Didi tikrai leistų jiems abiems bendrauti, gal netgi draugauti. Trumpai tariant, Gypsy norėjo supažindinti Niką su savo mama. Tad Gypsy sumokėjo už Niko kelionę ir Nikas atvyko į Springfieldą ir susitarė, jog netyčia susitiks kino teatre. Gypsy paprašė Didi, kad jos kartu nueitų ir pasižiūrėtų filmą Pelenę. Ir kaip minėjau prieš tai, tai buvo mėgstamiausia Gypsy Disney filmas. Mėgstamiausias Disney filmas jos. Ir abudu, tiek Gypsy, tiek Nikas, buvo apsivilkę kaip filmo personažai. Ir aš tik tai noriu vėl pabrėžti, kad tuo metu Gypsy buvo 21 metai. Jai gal taip ir neatrodė, ir net nežino, kiek jai iš tikrųjų metų, bet jai tuo metu buvo 21. Okei, tiek to. Bet Nikui buvo 23 ir jisai sutiko apsivilkti kaip filmo personažą. Vaikų filmo personažą. Aš mačiau filmą ir aš neatsimenu, ar jisai tikrai buvo apsivilkęs ar nebuvo apsivilkęs, bet aš atsimenu, kad Gypsy buvo su peruku ir suknelė. Kažkuriu momentu Gypsy išėjo iš kino teatro. Na, jinai atsiprašė, kad išėjo iš kino teatro pasinaudoti tualetu. Tiksliau, jinai neišėjo. Jinai išvažiavo, kadangi Didi liepdavo jai visą laiką naudotas vežimėliu. Nes Didi nenorėjo, jog kažkas tai žinotų, jog Gypsy gali vaikščioti. Gypsy žinojo, gali vaikščioti, bet jinai visie naudojasi tuo vežimėliu. Ir dabar vienur buvo sakyta, pati Gypsy sakė, kad Nikas nusivedė ją į vyrų tualetą. Nikas pasakė, jog Gypsy nusivedė jį į vyrų tualetą. Kitur buvo rašyta, jog ar tai Gypsy, ar tai Nikas nusivedė vienas kitą į neįgaliųjų tualetą. Kaip ten bebūtų, jie susitarė, jog jie norėjo padaryti do the deed, apturėti lytinius santykius. Dabar vienur Gypsy sakė, jog jie du turėjo lytinius santykius ir nors jinai įsivaizdavo, jog čia bus viskas gražu ir faina ir malonu, taip nebuvo. Kitur tada Gypsy po kažkiek tai laiko kitame interviu pasakė, jog ne, nebuvo lytinių santykių, kadangi Nikui nestovėjo. Nikas pasakė, jog buvo
jie turėjo lytinius santykius ir jog Gypsy netgi jį patenkino burna. Dabar, kaip ten iš tikrųjų buvo, mes turbūt nesužinosime visos pilnos tiesos. Aš tiesiog norėjau pasakyti, kad vat, per metus keitėsi šitą informaciją, tad einam toliau. Didinė sulaukusi Gypsy nusprendė išeiti ieškoti, kur Gypsy dingo, nes na, tai turėjo būti 5 minutės ir matyt, tai buvo daugiau negu 5 minutės. Ir Didi rado Gypsy besikalbant su Niku koridoriuje. Didi tada pasiėmė Gypsy, įsitempė į lauką ir pasakė, liepė jai nustoti kalbėti su šiuo šiurpiu vaikinu, kuris žiūri vaikiškus filmus. Gypsy pasakė, jog po šio įvykio jinai liko sugniuždyta, nes vis dėlto Didi jai drausdavo absoliučiai viską. Turėti draugus, naudotis internetu, meluoti žmonėms dėl savo ligų įvairiausių ir tai buvo jai paskutinis taškas. Dabar neatsimenu tiksliai, kaip įvyko tas visas bendravimas tarp Niko ir Gypsy, bet atsimenu tą susirašinėjimą, jog Gypsy kalbėjo Nikui, kad jinai negali pabėgti, nes jinai mėgino tai daryti kelius kartus ir mama ją visien arba suras, policija nepatikės, niekas nepatikės. Ir Gypsy pagalvojo, jog vienintelis būdas, kaip jinai gali ištrūkti nuo savo mamos, tai tik tai ją nužudyti. Dabar tiksliai nežinau, kaip tas visas susirašinėjimas įvyko, bet kiek aš pamenu iš dokumentikų ir interviu, jog Gypsy šnekėjosi, susirašinėjo su Niku ir sakė, jog jinai nežino, kaip pabėgti nuo savo mamos, nes kadangi jinai mėgino tai padaryti 2 kartus, tai neišėjo jai dėl to, kad Didi tikino visus, jog jinai yra protiškai neįgali, niekas nepatikės ją, kad mama ją ten kankina ir taip, va, taip visą kitą daro ir draudžia ir visą kitą. Ir vat jūsų susirašinėjimas, jeigu aš rasiu, tai dėsiu čia nais. Bet Gypsy parašė Nikui kažką tokio link, ar tu padarysi viską dėl manęs, taip, ar tu mane apsaugosi, taip, ar tu nužudysi mano motiną, ir jis parašė taip. Ir jie tada ėmė kurti planą, kaip tai padaryti. Buvo keletą planų, bet kad jiem ten nusipirks ginklą, bet tada suprato, kad kaimynai gali išgirsti, kad padegs namą, bet tai irgi gali nepavykti, todėl jie nusprendė pasimti ginklą peilį ir subadyti Didi, kada jinai miegos. Nikas grįžo į Springfieldą 2015 metais, birželio 9 dieną. Bet kadangi Gypsy ir Didi buvo išvažiavusios pas daktarą, Nikui teko laukti, kada jos grįž. Kai jos grįžo namo, dėl kažko tai susiginčijo, tačiau vėliau susitaikė, ir kaip pati Gypsy pasakojo, jos vieną kitai nulakavo nagus, rožinę spalvą. Prieš eidama miegoti, Didi pasakė Gypsy, I'm starting to feel more relaxed, don't hurt me. Aš pradedu jaustis geriau, prašau neskaudink manęs, tačiau tas don't hurt me gali būti interpretuotas kaip fiziškai nežalok, nesužalok manęs ar kažkas tokio. Bet aš manau, jog Didi turėjo omenyje neskaudink manęs būtent dėl to, kivirčio, kurios jos turėjo prieš tai tą dieną. Bet tai buvo paskutiniai didieji žodžiai Gypsy. Ir Gypsy pasakė per interviu, nes jinai atsiminė, kad ja, mano mamos paskutiniai žodžiai buvo don't hurt me. So, Gypsy Rose įleido Niką pro langą ir tariamai davė jam lipnę juostą, pirštines ir peilį. Gypsy pasislėpė vonioje ir užsidengė ausis, kad negirdėtų mamos rėkimo, bet ji vis vien girdėjo, kaip Didi šaukėsi pagalbos ir vienu metu pačios Gypsy. Nikas smogė peiliu 17 kartų į Didi nugarą, kai jį miegojo savo lovoje. Gypsy užsiminė, jog jos mama visą laiką miegodavo ant pilvo. Vėliau Nikas pareiškė, kad jiedu turėjo lytinių santykių su Gypsy jos kambaryje ir kad ji taip pat jį patenkino burna. Gypsy teigė, jog Nikas norėjo išprivartauti Didi negyvą kūną, tačiau Gypsy to nenorėjo ir pasiūlė jam vietoje to užsiimti seksu kartu. Iš pradžių tai
Buvo normalus seksas, tačiau Nikas tapo agresyvesnis. Kaip Gypsy sakė, jis ją išprievartavo. Ir per dokumentę, kad Gypsy rodė randus, ne tai kad randus, bet įkandimus. Nikas įkando jai į abi rankas. Ir žinau, kad atsimenu bent jau kiekvienoj vienas įkandimas, tai net matėsi dantų žymės. Nikas teigia, jog Gypsy pati paprašė, kad Nikas jai įkastų, nes jai patinka skausmas. Gypsy sakė, jog jisai pats jai kando, nors jinai prašė to nedaryti, nes tai buvo labai, na, tiesiog buvo labai skaudus. Tiesiog labai skaudėjo. Tada Nikas liepė Gypsy sutvarkyti žmogžudystės vietą, tai yra išvalyti kraują. Ir jiedu pasiėmė 4000 dolerių grinųjų. Tai buvo tie elementai, kurios rodos Gypsy tėvas siūsdavo didį. Jie pabėgo į motelį už Springfieldo, kur išbuvo kelias dienas planuodami kitą persikėlimą. Ir netgi yra video, kur Gypsy filmuoja Niką ir šiek tiek save, kol jiedu tame motelyje. Ir aš atsimenu tik tai vieną dalyką, jog Nikas valgė brownies. Ir kiek aš atsimenu, jinai kalbėjo, jog visą tą laiką, kol buvo su juo tame motelyje ir paskui persikėlė, nuvažiavo tiksliau pas Niko šeimą ir tenais liko irgi kelioms dienoms manegis, jinai visą tą laiką galvojo tik tai, jog ji yra laisva, jog jinai yra pagaliau kuo toliau nuo motinos, jog jinai vos nesuprato, jog jinai nevisiškai suprato, jog jos motina buvo negyva namuose. Ir ji taip pat teigia, jog jinai gėrė kažkokius tai vaistus, todėl nebuvo visiškai adekvati ir tai irgi įtakojo tą jos, aš laisva ir viskas kaip ir gerai su mano mama, aš bet tiesiog nesuprantu, kad jinai negyva, kad Nikas ją iš tikrųjų nužudė. Kai buvo rašyta, nesuprato padaryto nusikaltimo sunkumo. Jie taip pat paštu įsintė žmogžudystės ginklą, peilį, atgal į Niko namos Viskonsine, kad nebūtų sučiupti. Ir tada nuvažiavo, išvyko tenai į tą Viskonsiną, pas Niko šeimą, autobusu. Jiedu buvo matyti per įvairiausias ten vaizdo kameras, parduotuvėse ir autobusų stotyje. Gypsy sumastė, jog jinai nori kažką tai paskelbti savo bendroje Didi ir Gypsy paskyroje, Facebook'o paskyroje, jog kas nors atvažiuotų ir patikrintų namus ir rastų Didi. Ji prisiminė, kad paklausė Niko, ar galime tiesiog paskelbti ką nors nerimą keliančio Facebook'e, kad priverstų žmonės paskambinti į policiją. Ir Nikas pasakė Gypsy, ką parašyti. Ta kalėnė gyva. Aš papjoviau tą storą kiaulę ir išprievartavau jos mielą nekaltą dukrą. Jos riksmas buvo toks garsus, LOL. Ir iš karto po šito posto, žinoma, Blanchardų draugai ir kaimynai sunerimo. Jie pagalvojo iš pradžių, jog kažkas tai nuhakino jų Facebook'o paskyrą, jų Facebook'o anketą. Bet tada vėliau, tas antras, aš išprievartavau jos nekaltą dukrą, buvo parašytas komentaruose. Ir žmonės dar labiau sunerimo, kad kažkas tai galbūt atsitiko Gypsy ar Didi ar abiems joms ir keletą kaimynų nusprendė atvykti į jų namus ir tiesiog pasibelsti į duris. Jie mėgino taip pat ir skambinti joms, bet niekas nekėlė ragelio. Draugai ir kaimynai žinojo, kad jos dažnai išvykdavo į medicinines visokias ten kelionės, niekam nepranešė, bet Didi modifikuotos automobilius vis dar stovėjo prie jų namų. Tad susirinkę draugai galiausiai paskambino 911. Kai atvyko policija, jie turėjo palaukti, kol bus išduotas kratos orderis, tačiau jie leido vienam iš kaimynų įlipti pro langą. Jis apžiūrėjo namus ir nieko nerado, bet pastebėjo visus tris Gypsy tuos vežimėlius. Ir visi pagalvojo, kad kažkas tai pagrobė Gypsy, kadangi visi jos trys vežimėliai buvo namie. Ir visi žinojo, tiksliau mane, kad Gypsy, juk Gypsy be jų negali vaikščioti. Ir vat ką per interviu pasakė tas kaimynas, kuris įlipo pro langą ir patikrino visus namus ir pasakė, kad nieko nerado, jisai pasakė, kad jisai buvo Didi kambaryje. Tačiau kadangi visi namai buvo apklijuoti net nežinau kaip pavadinti tą tokią juodą plevelę, ir beveik visi langai buvo uždengti, o lovo buvo apkrauta
keletą pledų, jisai nepastebėjo didikūno. Ir netgi praėjus dieną ir dviem jisai nieko neužuodė. Kai policija pagaliau gavo kratos orderį, tai buvo apie 10 valandą vakaro, policija įėjo į namus ir rado jos kūną. Tad buvo sukurta GoFundMe paskyra, skirta apmokėti jos laidotuvių išlaidas ir galbūt Gypsy Rose laidotuvių išlaidas. Visi, kas pažinojęs, bijojo blogiausio. Net jei Gypsy Rose nebuvo nukentėjusi, jie tikėjo, kad ji būtų bejėgė be vežimėlio, vaistų ir pagalbinės įrangos, pavyzdžiui, degonies bakų ir maitinimo vamzdelio. Alea Woodmansey, ta draugė, apie kurią aš kalbėjau, ji taip pat buvo tarptų visų kaimynų susirinkusi ir jinai pateikė labai svarbią informaciją policijai. Apie tai, jog jinai žinojo, kad Gypsy bendravo su Niku. Nes jinai žinojo, nes Gypsy sakė, kad o, aš kažkada tai su juo pabėgsiu iš namų, kuo toliau nuo didį. Tad remdamasi šią informaciją, policija paprašė Facebook atsekti IP adresą, iš kurio buvo paskelbti įrašai į didį ir Gypsy bendrą paskyrą. Paaiškėjo, kad tai buvo Wisconsin'e. Kita diena, birželio 15 dieną, policijos agentūros Waukesha grafystėje surengė reidą gaudedžių namuose, Big Bend'e. Nikas ir Gypsy pasidavė ir buvo suimti dėl kaltinimų žmogžudystę ir ginkluota nusikalstama veikla. Gypsy ir Nikas buvo išduoti Springfield'o policijai ir sulaikyti už 1 milijoną užstatą. Paskelbdamas naujienas apygardos šerifas Jimas Arnotas perspėjo. Ne visada viskas yra taip, kaip atrodo. Springfield'o žiniasklaida netrukus paskelbė tiesą apie Blanchardo gyvenimą, kad Gypsy Rose niekada nesirgo ir visada galėjo vaikščioti, tačiau jos motina privertė ją apsimesti, naudodama fizinę prievartą prieš Gypsy. Grynė apygardos šerifas Jimas Arnotas paragino žmonės neaukoti pinigų šeimai, kol tyrėjai nesužinos sukčiavimo masto. Kai jie dustojo priešais teismą, prokuroras parodė visus Gypsy ir Niko susirašinėjimus ir to visiškai užteko, kad juos galima būtų apkaltinti pirmojo laipsnio žmogžudystę. 2016 metais Liepos 5 dieną Gypsy pripažino savo kaltę dėl antrojo laipsnio žmogžudystės. Jei buvo nuteista kalėti 10 metų ir atlikti bent 85% bausmės. Po 8 metų Gypsy buvo lygtinai paleista 2023 metais gruodžio 28 dieną. Nikas buvo pripažintas kaltu dėl pirmojo laipsnio žmogžudystės 2018 metais ir nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Dar vienas mini toksai faktas, jog kai pagaliau Gypsy leido susimatyti su jos tėvu Rodu ir pamotė Kristi, Gypsy pasakė jiems, jog jeigu ji būtų buvusi nuteista kalėti iki gyvenimo galo, jinai būtų labai rimtai svaršiusi nusižudyti. Bet kadangi jinai prisiėmė atsakomybę ir kadangi jinai nepadarė pačio to žudimo, tai buvo tik tai antrojo laipsnio žmogžudystė, jinai gavo 10 metų, iš kurių atkalėjo 8. Ir man regis, jog jinai gavo tik tai 10 metų, vien dėl to, jog teisėjas atsižvelgė į jos gyvenimą, jog nuo pat gimimo didį iš tikrųjų ją išnaudojo. Ir galbūt, jog tai iš dalies buvo šiokia tokia savigina. Na, nepavadinčiau tai savigina, bet matyt, tiesiog teisėjas atsižvelgė į tai, ką didį jai darė visą jos gyvenimą. Bet, kadangi dabar jau vėlu ir aš greitų metų turėsiu eiti į darbą, aš nufilmuosiu rytoj kitą dalį. Na, tiksliau, kas nutiko, kol jis sėdėjo, kiti visokie interviu, ką jinai toliau šnekėjo per metus, po to viso paleidimo, kas dabar vyksta jos gyvenime ir taip toliau ir panašiai. Tad, su jumis pasimatysime po sekundės. Iš pradžių norėčiau aptarti, kas įvyko kalėjime ir tada jau pereiti, kas vyksta dabar, kai jinai išėjo iš kalėjimo. Ir viename straipsnėje skaičiau, jog jos advokatas po kažkurio tai laiko pasakė, jog Gypsy, būdama kalėjime, priaugo 14 svarų. Tai būtų 6,4 kg. Priešingai, nei dauguma jo klientų, kurie tokioje situacijoje paprastai numesdavo svorį. Tai reiškia, jog Didi nemaitino Gypsy taip, kaip, reikėjo. Ir iš tikrųjų, iš visų nuotraukų, būdama 20, kiek ten buvo, 23 metai, jinai iš tikrųjų atrodo gan nepavalgius. Tame pačiame straipsnėje Gypsy sakė, kad kalėjime mėgavosi laisvę, nes čia įgavo daug daugiau jos, nei gyvendama su Didi.
Mačiau video, kai daktaras Filas atvyko į kalėjimą tam, kad paimtų interviu iš Gypsy. Filo paklausta, ar ji džiaugiasi, kad mirė jos motina, ji atsakė: Džiaugiuosi, kad išėjau iš tokios padėties, bet nesu laiminga, kad ji mirė. Tai, ką padariau, buvo neteisinga. Aš turėsiu su tuo gyventi. Tačiau ji taip pat pasakė, kad Nikas yra tas, kuris surengė sąmokslą tarp mūsų abiejų ir pavertė jį veiksmu. Bet kiti ginčijasi, sakydami, jog būtent jinai suorganizavo visą šį planą, jog jinai paprašė Niko išgelbėti ją nuo jos motinos, jog būtent jinai sumokėjo už jo kelionę, jog jinai padavė jam peilį. Ir nors ir pati nepakėlė ranką peilį prieš savo motiną, jinai vis vien turėtų sėdėti iki gyvos galvos kartu su Niku. Ir tai yra gan sunki tema išsakyti savo nuomonę, ar Gypsy turėtų sėdėti kalėjime iki gyvos galvos, ar turėtų sėdėti ilgiau nei 8 metus, ar vis dėlto 8 metai buvo pakankamas laikas už tai, ką jinai padarė, už tai, jog jinai, na, iš dalies suorganizavo visą šitą nužudymą. Ar pats Nikas turėtų sėdėti iki gyvos galvos, ar jisai turėtų būti paleistas? Nes tiek vienas, tiek kitas, na, Gypsy turėjo savo traumų, būtent sukeltų motinos, o Nikas tiesiog yra turintis psichologinių problemų. Todėl teisti juos dėl šių priežasčių reikėtų atskirai, ką teismas ir padarė. Pakalbėkime apie Gypsy Rose knygą. Gypsy paskelbė apie savo elektroninę knygą, išleistą Pokalbiai laisvės išvakarėse, kuri buvo išleista 2024 metais sausio 9 dieną kartu su Mišele Matrisčin ir Melissa Moore, kurios apklausė ją, kai ji vis dar sėdėjo kalėjime. Tačiau dvi moterys turėjo daug visokių interviu su Gypsy ir jų pagalba Gypsy parašė šią elektroninę knygą. Tie interviu taip pat buvo parodyti per Lifetime dokumentinį filmą Gypsy Rose Blanchard kalėjimo prisipažinimai, o knyga papildyta kitų jų pokalbių nuorašais ir asmeniniais Gypsy Blanchard pasakojimais apie traumuojantį didį auklėjimą. Ir aš noriu greitai pakalbėti apie kelis dalykus, ką Gypsy parašė, pasakė šioje knygoje, šiuose interviu. Gypsy ir Didi naudojo Gypsy vežimėlį tam, jog galėtų vogti iš parduotuvių. Jo su vežimėliu nugriaudavo prekes ir tada paslėpdavo jas po Gypsy suknele ar po Gypsy kepurę. Brangių prekių brūkšninius kodus keitė pigesnių prekių kodais. Joms net nereikėjo daugelio pavogtų daiktų, sakė Gypsy, kuri savo motiną apibūdino kaip kaupikę. Mūsų miegamajame buvo tiek daug daiktų, kad man reikėjo nutiesti kelią nuo durų iki lovos, sakė ji. Gypsy maudėsi toje pačioje vonioje kartu su savo mama iki pat žmogžudystės laiko. Niekada nemaniau, kad tai nėra normalu, Gypsy pasakojo Melissa Moore. Ji sakė, kad čia jos mama skusdavo Gypsy gaktos plaukus. Didi šį procesą vadino darymu ją švaria. Ir aš suprantu, kad ši informacija yra šokiruojanti. Tačiau mano smalsi, debiliška galva kažkodėl tai iš karto nukrypo, kokio dydžio turėtų būti ta vonia. Nes Didi buvo tikrai nemaža moteris. Gypsy senelis tariamai prievartavo tiek Didi, tiek pačią Gypsy. Gypsy Blanchard dokumentiniuose filmuose aptarė tariamą jos senelio seksualinę prievartą prieš dukrą ir anūkę. Knygoje Gypsy teigia, kad senelis seksualiai prievartavo jos motiną net tada, kai Didi buvo pilnametė. Kol jos motina mėgino atsigauti po sekinančios automobilio avarijos, Gypsy sakė, kad jos senelis nunešdavo Didi į kitą kambarį, kad galėtų seksualiai ją išnaudoti. Dokumentiniuose filmuose jos senelis, Klaudas, neigė smurtavęs prieš Gypsy Rose ir vietoje to teigė, kad ji bandė jį paliesti. Ji bandė mane paliesti, o aš pasakiau ne, nedaryk to. Ji tai pradėjo, kai jai buvo maždaug 4 metai. Gypsy, kaip pati sakė, jog su seneliu nebendravo, visiškai nekalbėjo, nuo pat tada, kai ji buvo dar labai mažytė. Tad kiek jinai iš tikrųjų gali atsiminti ir ar jos atsiminimai nebuvo kažkaip tai įdiegti, suklastoti pačios Didi. Čia tiesiog mano mini teorija. Gypsy ir Niko santykiai tęsiasi metus po žmogžudystės. Gypsy sakė, kad jai vis dar buvo skaudu dėl Niko, kol jie buvo apygardos kalėjime. Jie apsikeitė laiškais, slėpdami juos poilsio kambaryje ir rašydami meilės žinutes ant sienos. Vėliau, kai abu sėdėjo kalėjime, buvusi pora apsikeitė vos 2 laiškais. Kai Nikas sužinojo, kad ji yra susižadėjusi su kitu vyru, Kenu, jis apkaltino ją svetimavimu, išdavyste, nes Nikas atėmė jos nekaltybę, nors ji sakė, kad to nepadarė, ir jie vis dar buvo susituokę pagal Dievo įstatymą.
Per interviu Gypsy sakė, jog ji nenorėjo daugiau jo matyti ar su juo susitikti, bet vis tiek jautė kaltę, todėl liudijo jo teisme. Paprasčiausiai Gypsy prisipažino viską, kaip buvo, jog jie būdų suplanavo, o ne mėgino tiesiog pastumti jį po autobuso ratais, kad ne, aš čia nieko neprisidėjau, jisai atvažiavo ir nužudė mano motiną. Ne, jinai tiesiog norėjo paliudyti teisme, kad taip mes abudu esame kalti, bet dėl mūsų atskirų traumų, jo psichologinės sveikatos, mano traumos dėl didį, aš liudysiu dėl antrojo laipsnio žmogžudystės. Ir paminėjau, kad Gypsy buvo susižadėjusi su vyru vardu Kenas. Neradau jo pavardės, nes aš manau, jog jisai specialiai nenorėjo viešinti niekam savo pavardės. Bet ką aš radau? Gypsy ir Kenas susipažino per kalėjimo susirašinėjimo ten laiškais tą programą visą. Ir po kažkurio tai laiko po to visų susirašinėjimo, po telefonų skambučių, Kenas atvyko į kalėjimą ir pasipiršo Gypsy 2018 metais. Kaimynai kažką tai daro. 7 valandą vakaro. Jie planavo susituokti 2020 metų sausį, tačiau sužadėtuvės buvo nutrauktos likus 4 mėnesiams, iki ketinimo apsikeisti įžadais. Kenas išsiskyrė su ja po to, kai 2019 metais pasirodė Hulu kriminalinės dramos serialas apie Gypsy gyvenimą. Aš tapau pseudo įžymybę, rašė jį apie tai, kaip visuomenė su ja elgėsi po The Act išleidimo. Mano asmeninis gyvenimas tapo viešas, o tai Kenui buvo labai sunku. Pasirodė clickbait straipsniai, pašaipiai pranešantys apie mūsų sužadėtuves. Gypsy tęsė. Kenas buvo privatus asmuo ir nenorėjo jokio dėmesio. Nors aš supratau ir dalinausi jo nuotaikomis, man buvo sunku, kai jis nutraukė mūsų santykius. Jo šeimos draugė, Fancy Marcelli, 2021 metais rugpjūtį laidai In Touch, išskirtinai papasakojo, kad Gypsy kalėjime susitikinėjo su keliais vyrais. Ir aš nežinau, ar tas vertimas buvo teisingas, jog susitikinėjo, man regis, jog jį turėjo omenyje, jog Gypsy susirašinėjo su keliais vyrais, galbūt netgi tuo pačiu metu su keliais vyrais. Bet gal šiek tiek ir suprantama, kai gyveni kalėjime vien tik tai tarp moterų. Toliau knygoje. Gypsy sakė, jog jos motina teigė, jog jinai yra galinga ragana ir naudojo burtus. Ji taip pat matydavo formas ir šešėlius ir girdėdavo žmonių balsus, kurie nemėgo Gypsy. So shapes and shadows and heard voices from people who dislike Gypsy. Gypsy taip pasakė, jog jos mama sirgo šizofrenija ir bipoliniu sutrikimu. Ir nėra aišku, aš bent jau neradau niekur, jog Didi būtų diagnozuotos šios abidvi ligos, ar Didi kada nors gėrė kokius nors vaistus nuo to, ir ar žmonės kada nors pastebėjo kažkokius tai vat požymius bipolinį sutrikimą ar šizofreniją, kai jinai bendraudavo su kaimynais, su draugais, vykdavo į tas visas labdaras, bendraudavo su daktarais netgi. Tad, jo, bet tai yra tiesiog tai, ką Gypsy teigia, ir aš manau, jog tai gali iš dalies būti tiesa, na, ne tai, kad Didi yra ten kažkokia tai galinga ragina, bet kaip pats Roda sakė, jos buvęs vyras Gypsy tėtis, jog taip Didi ir jam sakė, jog jinai užsiminėdavo ten visokiais burtais ir mėgo antgamtinius dalykus. Aš nematau nieko blogo tose žmonėse, kurie turi tai kaip mini hobby, ir pagarbiai į tai reaguoja, tai daro turbūt, bet kai tu teigi, jog tu esi ten galinga ragana ir jog tavęs reikia bijoti, aš tokiais dalykais netikiu, bet vėliau skaičiau, jog Didi atseit prakeikdavo žmonės ir Gypsy buvo viena iš tų žmonių, kur Didi atseit prakeikė. Tad vien dėl to ir tai, ką jinai darė su pačia Gypsy ir kaip jinai manipuliavo su visais žmonėmis ir tai, jog jinai įsivaizdavo, kad jinai kažkokia tai ragana, kuri iš tikrųjų gali prakeikti žmonės, taip Didi tikrai buvo psichiškai nestabili. Pereinant iš raganavimo į religiją, tai Blanchard šeima yra katalikai, o Gypsy dabar yra krikščionė, bet tyrinėjo Viką ir kalėjime nešiojo pentagramos medalioną. Jis sakė, kad Vika ją jautėsi pažįstama, nes užaugo netoli Naujojo Orleano, kur buvo atgamtinė katalikybės atvirkštinė pusė vudu. Iš knygos žinome, jog jinai tik tai kalėjime tai praktikavo, ar jinai tebe praktikuoja tai ir ar jinai toliau tikitin tuo visų vudu Vika dalykais, galbūt išgirsime kažkada tai vėliau. Bet šiuo metu aš nieko negirdėjau apie jos
religiją. Ar kad jinai kalbėtų apie savo religiją dabar. Sakiau, jog Gypsy lankė tik tai dvi klases, nes kai jinai lankė antrą, Didi ją tiesiog ištraukė iš mokyklos ir ėmė mokyti namie. Bet Gypsy lankė mokyklą kalėjime ir galiausiai gavo vidurinės mokyklos diplomą. Taip pat knygoje per interviu tiksliau jinai prisipažino, jog 2 savaites praleido vienutėje, kai buvo kalėjime. Po anoniminio žmogaus įrašo socialinėje žiniasklaidoje, kurį kalėjimo pareigūnai interpretavo kaip tikrą, kad Gypsy planavo pabėgti, ji buvo įmesta į kabutėse skylę, kol pareigūnai tyrė, ar tai buvo tiesa ar ne. Tai buvo traumuojanti ir neturėjo prasmės, sakė ji, nes tai įvyko likus vos keliems mėnesiams iki jos lygtinio paleidimo. Ir logiškai pagalvojus, ką mėginti bėgti iš kalėjimo, jeigu už kelių mėnesių tu turėsi tą lygtinio paleidimo apsvarstymą ir turi vos ne 50-50 šansą, jog išeisi. Tai pirma, išgirs kartu išeisi ar ne, ir tada, jeigu neišeisi, tada mėgink planuot pabėgimą. Aš mačiau, klausiausi, žiūrėjau 2 dokumentikas. Filmus, dokumentiką, nu, vieną filmą ir 2 dokumentikas apie Gypsy, bet ji tikisi sukurti tolesnę seriją po naujausių Lifetime dokumentinių filmų ir kitos knygos. Kiek priešinausi viešajam vaidmeniui, rašė ji, ji vis atranda mane vis didesniais ir transcendentiškesniais būdais. Tikiuosi ištariu gerai. Suprantu, jog rašydama 2rą knygą, Lifetime dokumentinį filmą ir tolesnės serijas, netrodo kaip asmeninis gyvenimas, kurio norėjau. Lifetime atstovas HuffPost sakė, kad jie turi kameras, kurie seka Gypsy per jos naujausią turą spaudoje ir fiksuoja, kas nutinka Gypsy tolesnėje istorijoje. Ir nežinau, kiek tai bus įdomu ir kiek bus ten tų serijų ir koks ilgas ten tas dokumentinis filmas bus apie ją, nes šiuo metu jinai tik tai atranda internetą, reklamuoja savo knygą, reklamuoja, kas yra Munchausen'o sindromas, perkasi batus, švenčia su savo šeima, naujosius metus, čia tiek, tik tai kiek aš čia mačiau. Bet viską, ką jinai daro, taip ir taip žiniasklaida praneša kiekvieną mielą dieną. Tad ar bus įdomu žiūrėti, ar bus daugiau kažkas tai pasakyta, parodyta tuose dokumentiniuose filmuose, mes turbūt pamatysime arba šiais, arba kitais metais. Gypsy buvo priklausoma nuo nuskausminamųjų net kalėjime. Ir nėra nuostabu, kadangi Didi jai duodavo šitiek daug nereikalingų įvairiausių tablečių ir atseit vaistų, ir vieni iš jų buvo nuskausminamieji, prie kurių jinai priprato. Tačiau dokumentinėse filmuose Lifetime, Gypsy Rose atvirauja apie savo priklausomybę nuo nuskausminamųjų vaistų, kurią jį išgyveno 2 metus, kol kalėjo. Gypsy Rose pasakoja, kad nuo 16 metų jį dažnai įlyzdavo į savo motinos vaistinėlę, kad pavogtų nuskausminamosius, tačiau nežinojo, kokią žalą jie darė jos protui ir kūnui. Iš pradžių kalėjime Gypsy veipino ir rūkė cigaretes, bet vėliau sužinojo apie suboksoną. Vaistą vartojama gydyti priklausomybei nuo opioidų. Nors ir skirtas padėti turintiems priklausomybę nuo narkotikų, suboksonu lengvai galima piknaudžiauti. Gypsy sakė, kad high, tas hajus, kurį jį gavo išgėrusi su boksonu, jai priminė skausmo malšinančius vaistus. Vienu metu Gypsy paprašė savo pamotės Kristi Blanchard $50, kad sumokėtų kalėjime sėdėjusi moteriai, iš kurios jį įsigijo su boksonu. Užuot pasakėsi Kristi tiesą, ji pasakė, kad netyčia sudaužė kitos kalinės sėdį grotuvą ir turėjo ją jį atpirkti. Gypsy vėliau prisipažino Kristi, jokinai melavo ir jokinai iš tikrųjų nusipirko tos vaistus vietoj to, jog apmokėtų sudaužytą CD grotuvą ir galiausiai gavo pagalbą. Ir kiek dabar žinau, jinai yra visiškai sveika. Parašyta buvo in recovery. Čia dabar vėl šakinėjau, bet apie tą vudu dalyką ir apie tai, kad Didi prakeikdavo žmonės. Ir kaip sakiau, vienas iš tų žmonių buvo pati Gypsy. 2011 metais, kai Gypsy buvo 19 metų, ji ir Didi dalyvavo komiksų suvažiavime Vision Con, Springfield'e. Čia ta dalis, kur Gypsy mėgino pirmą kartą pabėgti, tačiau Didi ją rado, parsitempė namo ir prirakino prie lovos 2 savaites. Ir po to, kai buvo pagaliau paleista, Didi uždėjo būdų prakeiksmą ant Gypsy. Jie išspausdino Dano nuotrauką, atspausdino mano nuotrauką, nuėjo į parduotuvę ir nusipirko stiklainį bei karvės liežuvį. Jie įdėjo karvės liežuvį į stiklainį su mūsų nuotraukomis ir mano menstruaciniu krauju.
Užkasė jį kieme ir pasakė, tu niekada nerasi meilės, niekada nebūsi laiminga. Pasakodama šią istoriją, Gypsy ašarojo. Jis sakė, kad daug metų stengiasi įveikti savo baimę ir manė, jog prakeiksmas ją veikia iki šiol. Manau, kad tai tiesa, nes kiekvieną kartą, kai su kuo nors suartėju, jie mane palieka, sakė Gypsy Rose. Šį interviu jinai davė prieš susipažįstant su Ryan Anderson, kuris dabar yra Gypsy vyras. Na ir išėjusi į laisvę, Gypsy ėmė duoti interviu naujienos agentūroms ir televizijos susakiems kanalams. Sausio 5 dieną, duodama pirmąjį interviu televizijoje, ji kalbėjosi su Good Morning America ir CNN. Vėliau tą dieną ji pasirodė The View serijoje, kurioje ji aptarė savo paleidimo iš kalėjimo ir tolesnius planus. Nes ją paleido 2023 metais gruodžio 28 dieną, o interviu ėmė duoti 2024 metais sausio 5. Tad netrodo jums šiek tiek per greitai. Dar prieš jos paleidimą, ypač jaunoji karta, tiesiog dievino ir šlovino Gypsy. Ir buvo skaičiuojamas laikas, buvo svetainės, kuriuose buvo skaičiuojamas laikas, kada Gypsy bus paleista. Ir apskritai TikTok ir YouTube video, kurie garbinoja. Jei pradėjus dalyvauti socialinėje žiniasklaidoje, komentaruose po jos TikTok vaizdo įrašais, žmonės rašė We love you Gypsy Rose, mano mėgstamiausia influencerė ir karalienė, queen. Populiarus podcast Do We Know Them pavadino Stan kultūrą, susijusią su Gypsy šlovės iškilimu, nerimą keliančią, distopišką ir keistą. Ne tai, kad nemanau, kad jį nusipelno palaikymo, bet tai, kad šioje siaubingoje situacijoje jaučiama tikrai keista energija, sakė laidos vedėja Jesse Smiles. Ir iš ties net nesitikėjau, jog Gypsy gaus šitiek daug dėmesio, bet tai ne vien jos besižavinčių paauglių darbas, bet daugiausiai jos pačios. Jei ji nenorėtų būti tokia žinoma, ji ir nebūtų. Tik to, kurie Veronika Skaja paskelbė vaizdo įrašą, sakydama, norime, kad ji linksmintų mus. Ji prognozuoja, kad kai Gypsy įgys, kabutėse per daug šlovės ir populiarumo internete ir pradės gauti prekinių ženklų sandorius, žmonės atsigręš prieš ją ir norės, kad ji būtų nuolankesnė. Ir vieni sakė, kad kas čia tokio, jeigu jinai ir reklamuotų ir gautų už tai pinigus, kiti daugiausiai norėjo kinai pasitraukti nuo socialinių visų tinklų ir tiesiog susipažintų su šiuo dabartiniu pasauliu. Kas, manau, ir turėjo būti pats pirmasis dalykas, kai jinai išėjo iš kalėjimo, bent jau pusę metų skirti pamatyti pasaulį, susipažinti su pasauliu, susipažinti su internetu, pabūti su šeima, skirti daugiau laiko ir dėmesio savo vyrui ir tada jau mėginti daryti tuos interviu ir, kurti savo socialinės medijas. Bet nuo pat jos išėjimo iš kalėjimo, pripažinsiu tą faktą, jog jinai žino, ką daro, ar bent jau atrodo, jog jinai žino, ką daro, ar bent jau tai iš tikrųjų yra gan natūralus dalykas jai, arba kažkas tai stovi ir jai padeda kelti savo, tuos visus subscriberius, prenumeratorius, TikTok sekėjus ir reklamuoti savo knygą ir reklamuoti tuos dokumentinius filmus. Ir aš manau, jog tai yra tiek jos natūralumas, tiek pagalba iš visų tų televizijos šou, kurie nori imti iš jos interviu ir daryti laidas su ją. Pirmieji keturi vaizdo įrašai yra daugiau kaip reklaminiai klipai jos knygai ir televizijos laidai Gypsy Rose Blanchard kalėjimo prisipažinimai. Kiti jos puslapyje esantys vaizdo įrašai yra kiek paprastesni apie jos kasdienybę. Gypsy paskelbė pasiruošk su manimi vaizdo įrašą, dienos apranga ir vlogo stiliaus vaizdo įrašus, kuriuose rodomos jos pirmosios dienos iš kalėjimo. Nors kai kuriuose vaizdo įrašuose jinai atrodo, jog nežino, ką jinai daro, jinai vis paklausė, kaip čia tas, kaip čia nas. Kaip ir sakiau, man visiems tai atrodo, jog tai yra labai profesionaliai vis dėl to padaryta. Žmogus, kuris išėjo iš kalėjimo visai nesenai, absoliučiai nieko nežinantis apie TikTok ir darantis tokius video. Konspiracijos mini tokia teorija. Jokauju. Tačiau yra vienas vaizdo įrašas, kuriame jinai paaiškino savo buvimą internete. Tad sausio 17 dieną paskelbtume vaizdo įraše, Gypsy tyrinėja savo buvimo socialinėje žiniasklaidoje esmę. Ji paaiškina, kad jos tikslas skleisti informaciją apie Münchhauseno sindromą.
Jie apibrėžia lygą ir aptaria simptomus, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį. Gypsy baigia vaizdo įrašą raginimu veikti, prašydama savo žiūrovų nuomonę paskelbti komentaruose, ką jų nuomonę reikia pakeisti sveikatos priežiūros sistemoje, kad vaikas būtų apsaugotas nuo medicininės prievartos. Tiksliau, kad būtų vaikai apsaugoti nuo įvairiausių medicininių prievartų. Ir all good, nieko blogo tame nematau, viskas tvarkoj, paprasčiausiai. Galbūt tai reikėjo nuo pat pradžių skleisti, daryti ir kalbėti, o ne rodyti savo mini blogus ir dieną su manimi, ar aprangos ten dieną ir panašiai, outfit of the day. Tiesiog keista, man asmeniškai. Dabar pereikime prie Gypsy vyro, kadangi visiems irgi įdomu, kaip jie susipažino, kaip jie susitokė ir kaip jiems sekasi gyventi kartu dabar. Ir jiedu susipažino per visą tą kalėjimo laiškų susirašinėjimą. Pirmą kartą jie susipažino 2020 metais, kai prasidėjo COVID-19 pandemija. Ir aš dabar atsimenu vieną video, kai pasakiau 2020, bet kažkas tai mėgino mane taisyti 2019. Taip, informacija prasidėjo 2019 metais, bet 2019 metų pabaigoje. Ir tada jau prasidėjo visas tas visas rimtas COVID-as 2020-ais. Todėl aš sakau 2020-ais, nes ir straipsnėje buvo tai parašyta. Pasak jo, Ryanas tuo metu dirbo ligoninėje, o jo klientų skaičius sumažėjo maždaug nuo 300 iki 12 pacientų. Netflix laida Tiger King tada buvo labai populiari, o jo bendradarbė jam pasakė, kad nori parašyti laišką Tiger King pagrindiniam, kabutėse, herojui Joseph Joe Exotic. Na, pilnas vardas būtų Joseph Joe Exotic Maldonado Pasadžia. Kas atsimena? Jis jai pasakė, kad jei ji jam parašys laišką, jis parašys laišką Gypsy Blanchard. Aš žiūrėjau jos dokumentinį filmą Mommy, Dad and Dearest prieš 3 metus, sakė jisai. Ir tada pasirodė The Act ir aš niekada nežiūrėjau The Act, bet prisimenu, kad mano draugai kalbėjo apie tai ir panorau dar kartą pasižiūrėti dokumentinį filmą. Išsiuntęs jį laišką, jis nesitikėjo sulaukti atsakymo, bet per kelias savaitės 2020 metais gegužę jis pradėjo tiesioginius elektroninių laiškų mainus su Gypsy, kuri jos teigimu patraukė jo asmeniškumas ir pasiaukojimo savo šeimai, įskaitant pagalbą motinai auginantį sunėną. Auginantį? Auginant sunėną? Nesvarbu. Nepaisant to, kad Gypsy gaudavo šimtus laiškų nuo kitų vyrų, jį rado ryšį su Ryanu. Ryanas yra iš Lake Charles, Louisianos, ir aš esu iš Louisianos, sakė jį. Jis dirba vidurinės mokyklos specialiojo ugdymo mokytoju. Aš pagalvojau, o, ei, kažkas iš mano gimtosios valstijos. Parašiau jam laišką ir mes susidraugavome. Kalėjime jį buvo visiškai viena, sakė jį. Ir žinoma, dabar mes daugiau nei draugai, mes susituokę. Gypsy ir Ryanas susitikė Livingstono grafystėje, Mizūrio valstijoje, 2022 metais, birželio 27 dieną. Pažyma įrašyta 2022 metais, liepos 21 dieną, kai jiedu susitokė per nedidelę kalėjimo ceremoniją, kurioje nebuvo jokių svečių. Mes planuojame surengti priėmimą, perdaryti vestuves su visa šeima ir draugais, suknele, tortu ir viskuo, nes mes to nusipelnėme. Aš to nusipelniau, jis to nusipelnė. 2023 metais žurnalui People sakė Gypsy. Dėl COVID-19 apribojimų Gypsy ir Ryan negalėjo susitikti iki 2021 metų liepos mėnesio, tačiau Gypsy pavadino jį savo emocinę lentą. Toks buvo toks vertimas, nekaltinkit manęs, kuris padėjo jai išlaikyti savo ramybę. Sakyčiau, kad jis yra turbūt pati gailestingiausia siela, kurią aš kada nors sutikau. Ir kantriausias. Dievas žino, jis toks kantrus su manimi, nes esu kartais per daug. Galėčiau būti saujelė, emocinga saujelė. Ji pridūrė, kad nors daugelis jų santykių buvo tolimi ir per telefoną, Ryanas taip susilėjo su jos emocijomis, kad galėjo pasakyti, kaip ji jaučiasi vos pakėlus į rageliai. Dokumentinėse filmuose Kristi Blanchard prisimena, kaip podukro telefonu jai papasakojo apie sužadėtuves. Tiesiog tylėjau pusę minutės, sakė Kristi. Aš tik galvojau, o dieve, nesituok, kodėl dabar, kam skubėti? Rodas Blanchard, Gypsy tėvas, taip pat abejojo jų santoką. Kai sužinojome apie šias sužadėtuves su Ryanu, pagalvojau, norėčiau, kad jie šiek tiek palauktų, bet tai yra santoka, tai popierius. Po to jie gali įsiskirti. Jie neturi nei vaikų, nei jokio turto, tačiau aš tiesiog noriu, kad jie būtų laiminga, sakė Rodas.
Paskutinių dokumentinių filmų serijose Ryanas atvyko į Blanchard namus tam, jog pasikalbėtų su jais dėl jo ir Gypsy santokos teisėtumo. Ir galėtų visų video, visi Blanchardų šeimos nariai tiesiog priėmė Ryaną. Nes, kaip jie patys sakė, mes tiesiog norime, jog Gypsy būtų laiminga. Ir jis atrodo kaip visai nieko bičias. Čia nuo dabar surinkau tiesiog mini visokias informacijas, kurias aš perskaičiau kiekvieną dieną tikrindama naujienas apie Gypsy. Tai vienas iš tų buvo, jog Gypsy Ryanas, kai jau jie, nu, kai Gypsy jau buvo paleista iš kalėjimo, jie du norėjo nuvykti į Kanzaso miesto rungtynes, amerikietišką futbolą pasižiūrėti. Ir Gypsy po kažkurio tai laiko, po poros mėnesių sužinojo, jog Taylor Swift dalyvaus tose rungtynėse, tam, kad palaikytų savo vaikiną Travis Kelce. Ir būtų labai šaunu, jei jie dalyvautų žaidime ir atsitiktinai su ja susitikčiau, podcast'ą sakė Gypsy. Ir tada TMZ sužinojo apie šią visą istoriją. Ir kai TMZ apie tai išleido straipsnį, ar tai video, pasipylė daugybę komentarų, sakančių, kad oh my god, šitas žudikė nori susitikti su Taylor Swift, Taylor, bėk! Ir Gypsy pasakė, jog taip tiesiog buvo neproporcinga ir jiedu su Ryanu nusprendė nedalyvauti rungtynėse. Kaip ji pati sakė, tai nebūtų buvę kažkoks tai oficialus susitikimas. Aš tiesiog norėjau pamatyti Taylor Swift. Ar kaip nors iš toliau, ar iš arčiau, tiesiog Taylor Swift pasirodo yra jos mėgstamiausia dainininkė. Netgi būdama kalėjime, jinai pirko visus jos CD, klausėsi visų jos dainų ir kai tik tai sužinojo, jog jos mėgstamiausia dainininkė bus kažkur tai, kur ir jinai nori nuvykti, žmonės tiesiog pasiuto, pašėlo ir ėmė rašyti tokius komentarus. Ir galų gale Gypsy Ryanas nedalyvavo žaidime, nes Gypsy lygtinio paleidimo pareigūnas Mizūryje nurodė jai grįžti į Luizianą. Gypsy įtarė, kad jos lygtinio paleidimo pareigūnas nerimavo dėl jos saugumo, dėl padidėjusio žiniasklaidos dėmesio po jos paleidimo, todėl ir liepė grįžti. Ir bus dar vienas straipsnis, kur Gypsy papuolė į tokią mini dramą su atseitelio populiarė ten moterimi, bet aš noriu iš eilės pagal laiko juostą kalbėti apie šios visas informacijas, šios visus straipsnius, tad pereikime prie kito. Ir tada People žurnalui prieš išeidama iš kalėjimo Gypsy pasisakė, jog norėtų sukurti šeimą, jog jinai norėtų turėti vaikų ateityje. Ir kadangi visi žmonės žino, kokius santykius jinai palaikė su savo motina ir tai, jog jinai nebendravo su savo tėvu ar savo pamote, daugeliu žmonių kilo klausimas, kokia Gypsy bus kaip motina, kas, kaip Gypsy pasakė, gana įskaudino jos jausmus. Gypsy nurodė Ryano motiną ir jos pačios pamatė kaip pavyzdžius, kurios yra stiprios motinos ir asmenybės ir kurių klaus patarimų, kaip auklėti savo vaikus. Mano gyvenime yra ir kitų mamų figūrų, draugų, kurios yra mamos, sakė ji. Taigi aplink mane yra daug gerų žmonių, iš kurių galiu pasisemti patarimų, kai ateis toks laikas. Kas mane labiausiai sudomino, ką jinai pasakė, sunku, nes aš pradedu naują gyvenimą, esu ką tik ištekėjusi, vieną dieną turėsiu vaikų ir turėsiu paaiškinti savo vaikams, kodėl jų močiutės, mano mamos, nėra. Ir tai bus tikrai sunkus pokalbis. Manau, daugumai mūsų būtų įdomu išgirsti tokį pokalbį ir galbūt keletas iš mūsų gali įdėti save į tokią situaciją ir pamėginti įsivaizduoti, ką mes sakytume, ką mes darytume, jeigu būtume Gypsy pozicijoje. Bet kitas klausimas, nuo kurio amžiaus galima pasisadinti vaiką ir imti kalbėti apie tokius dalykus kaip mirtis, kalėjimas, na, tas būtent nusikaltimas, žmogžudystė, ar geriau imti po truputį tai kalbėti ir su amžiumi aiškinti vis daugiau ir daugiau dalykų, ar gal geriau palaukti, kol vaikui sulauks 10, 15, 18 metų, ir tada pasakyti visą tiesą, bet kitas dalykas ir labiau nerimo keliantis dalykas, tas vaikas visien eis į darželį, tas vaikas visien eis į mokyklą. Ir kitų vaikų tėvai arba atras, arba atsimins, arba atpažins Gypsy ir ims kalbėti tai su savo vaikais, kurie paskui atėjo į darželį ar į mokyklą, ims kalbėti apie tai su
tais vaikais. Tai nebus gandai, nes iš dalies tai, na, visi žino apie šią informaciją, apie dešimtmetį visi sekė, kas vyko su Gypsy. Ir apskritai, kaip tai, jeigu tarkim tai nutiktų darželyje, kaip tai įtakotų vaiko psichinę būseną. Kadangi aš pati iš patirties turiu mini istoriją, daugelis turbūt jūsų žino, jog aš turiu randą, kadangi kai buvau maža, iškritau iš balkono ir teko vežti mane į ligoninę ir teko daryti operaciją. Long story short, šiandien toksai buvo. Ir dabar dėl to aš turiu randą ant savo šono. Ir apie šį randą aš sužinojau darželyje, kai man buvo 3-4 metai. Ir sužinojau būtent iš draugų, kuriems pasakė jų tėvai, kad aha, tokia pavardė, ar čia ne ta mergina, ar čia ne ta mergaitė. Ir kai jie pasakė, kad a, tu ant šono turi randą, aš pasakiau ne, pakėliau maikę ir pamačiau randą. Ir mane tai šokiravo. Ir jo, tiesiog dėl to man dabar va, kyla šie klausimai, kad kas atsitiks tiems vaikams? Kaip tie bendramžiai bendraus su tuo vaiku sužinojo, jog to vaiko motina kažkada tai, na, ne tai, kad nužudė, bet kartu su savo vaikinu nusprendė nužudyti Gypsy motiną. Tad toks mini pamąstymas tiesiog iš mano pusės. Ir aš visai norėčiau sužinoti tėvų, kurie žiūri mano video nuomonę, kaip jūs, ką jūs darytumėt. Kaip kalbėtumėtės ir nuo kokio amžiaus su savo vaiku kalbėtumėtės, jeigu jūs būtumėte Gypsy Rose vietoje. Tačiau pereinant prie kitos temos, kuri yra šiek tiek linksmesnė, bent jau man, nes kai pirmą kartą išgirdau, kaip Gypsy mėgino ginti savo vyrą Ryaną nuo internetinių heiterių, tai mane tiesiog prajuokino. Nes jinai parašė: Ryanai, neklausyk heiterių. 2024 metais sausį Instagram'į parašė jinai: aš myliu tave, o tu myli mane. Mes niekam nieko nesame skolingi. Mūsų šeima yra svarbiausia. Jei sulaukite neigiamų įvertinimų ar gerų komentarų, puiku. O jei neapykantos, tada nesvarbu, nes jie nereikšmingi. Aš tave myliu. Ir ji pridūrė: be to, jie pavydi, nes tu kiekvieną vakarą siubuoji mano pasaulį. Taip. Aš pasakiau tai, D yra ugnis. Laiminga žmona, laimingas gyvenimas. Ir atsakydamas į žmonos palaikančią žinutę, 37 metų vyras pakomentavo: kas sakė, kad man rūpi, ką šie pavydų žmonės kalba. Haha, dabar ateik, mažutė. God. Bet, kaip sakiau, Rainas dirba mokytoju. Ir jeigu tai būtų koks nors kitas mokytojas, man regis tėvai, tos mokyklos vaikų tėvai, skūstusi ir mėgintų išmesti jį iš darbo, bet ja. Yeah. Nežinau, negirdėjau ir manau, jog jisai vis vien ir toliau dirba ten tą savo darbą. Ok, ikime toliau. Toliau gal tiesiog grįžkime prie Gypsy buvusio vaikino, Niko. Ką jis dabar daro? Kur jis dabar yra? Man regis ir taip aišku, kuris tai yra. Kaip lygtinio palaidumo sąlyga, Gypsy Rose Blanchard negali turėti jokių ryšių su savo buvusiu vaikinu, kuris nužudė jos motiną ir atlieka bausmę iki gyvos galvos už šį nusikaltimą. Mano lygtinio palaidumo sąlyga yra ta, kad aš negaliu su juo bendrauti ir nenoriu bendrauti. Prieš išleidžiant į laisvę, išskirtinėme interviu People, sakė Gypsy. Jaučiuosi atsakinga už tai, kad įtraukiau jį į tokią situaciją, tačiau žmogžudystės veiksmai taip pat buvo susijęs su juo. Aš turiu galvoje, kiekvienas turi pasirinkimą ir jis išgyveno savo, todėl jis moka bausmę. Aš sumokėjau savo ir tai yra mano nuomonė apie visą tai. Aš suprantu, kad jautiesi kalta, jog jį įtraukė į visą šitą situaciją, bet visiems tai mano nuomonė buvo gan grubus toks pasisakymas, kad aš savo atsidėjau. Ir jis savo sėdi ir man daugiau čia nieko nereikia, neklausinėkit apie visą šitą temą. Geidžiaun? Godžiaun? God damn it. Godžiaun? Palimau bus gaudžiaun. Godžiaun. Sakiau. 2019 metais, Liepa, Nikas Gaudžiaun davė interviu iš kalėjimo ir pasirodė specialiame Oxygen laidoje Gypsy Rose and Nick, A Love to Kill. Interviu klipe Nikas prisiminė savo santykius su Gypsy ir pavadino juos geriausiamis mano gyvenimo dienomis. Nuo pat pradžių aš tiesiog žinau, kad esame sielos draugai, tęsė jis.
Tos 5 dienos, kai iš tikrųjų buvau su ja, fiziškai su ja, tos 5 dienos buvo pačios intensyviausios, magiškiausios ir baimę, pagarbą keliančios dienos, kokias aš kada nors turėjau. Nikas interviu sakė, manantis, kad Didi nužudymas buvo būtinas siekiant užtikrinti, kad jis ir Gypsy galėtų praleisti savo gyvenimą kartu. Kažkaip aš tiesiog žinojau giliai savo širdyje, kad aš ir ji galiausiai būsime kartu. Nėra kitos išeities, turime tai padaryti, sakė jis, kalbėdamas apie žmogžudystę. Norėjau įsitikinti, kad jos mama daugiau jai niekada nepakenks. Ir tada radau naują straipsnį. Dabar jis save vadina ponu Smiley, Mr. Smiley. Ir atsisakė paminėti Gypsy keistame elektroniniame laiške skirtame The Post, praėjus kelioms dienoms po jos naujo dokumentinio filmo pasirodymo. Noriu, kad žmonės žinotų, jog nesu pasiklydęs visame tame, kas vyksta, kurios vardo neminėsiu. Aš tiesiog esu kantrus, kol pasikalbėsiu, rašė 34 metų Nicholas Gaudijon. The Post paklaustas, ką Nikas mano apie savo naujai įgytą šlovę, santuokinius pabėgimus ir koks buvo gyvenimas už grotų, jis atsakė: Turiu būti sąžininga savo sprendimuose. Daugelis šių klausimų bus atsakyta per numatomą interviu tinkamu laiku, o tai nėra dabar. Laiške Nikas Gaudijon pasirodė mandagus ir vaikiškas. Per 109 parašytus jo žodžių tame laiške, 6 kartus jisai panaudojo smiley face. Ir ne tą, kur tipo emoji, bet tuos, kur mes naudodavom, kai dar susirašinėdavom per tuos knopkinius telefonus. Aš nesišaipau iš jo, man tiesiog nejauku, nes jaučiasi tas toksai vaikiškumas ir nežinau, nenoriu sakyti, kad nesubrendiškumas. Bet galbūt šiek tiek va toks va likimas vis dar tame pačiame laike, tuose metuose. Suprantat, ką turiu omeny? Per teismo procesą Niko advokatai tvirtino, kad jis turi autizmo spektro sutrikimą, o intelekto koeficientas yra žemiau vidutinio. Todėl gruodžio 5 dieną jis pateikė naują apeliacinį skundą dėl nuosprendžio. Tad tas naujasis advokatas teigia, kad jo buvęs advokatas tomis pačiomis ar panašiomis aplinkybėmis neveikia kaip pakankamai kompetentingas advokatas, nes neištyrė ir nepateikė kvalifikuoto neuropsichologo besispecializuojančio autizmo spektro sutrikimo srityje įrodymų. Jo viešasis gynėjas Tyleris Coyle pareiškė, kad paskutiniame Niko teisme jis įrodinėjo, kad jo psichinė būsena netitiko pirmojo laipsnio žmogžudystei keliamų reikalavimų. Prisiekusieji turėjo pripažinti jį kaltu dėl antrojo laipsnio žmogžudystės. Nikas, kuris tarnauja Mizūrio kalėjime, netrukus po nuosprendžio buvo pateikęs apeliacinį skundą, teigdamas, kad teismas piktnaudžiavo diskreciją, atmetęs gynybos psichologijos eksperto parodymus dėl jo ASD, dėl jo autizmo. Teisėjas atmetė pradinį apeliacinį skundą, pažymėdamas, kad gynėjas neprivalo ieškoti ekspertų liudytojų, kurie galėtų duoti palankesnius parodymus. 2023 metais vasario mėnesį teisėjas taip pat atmetė advokatų pateiktą prašymą Nikui panaikinti nuosprendį dėl žmogžudystės ir bausmę dėl tariamo prasto atstovavimo ir pradėti naują teismą. Ką manote jūs? Ar dėl Niko psichinės sveikatos jisai turėtų būti vėl, na, išnagrinėtas, kad gautų mažesnę bausmę, ar vis dėlto jisai turėtų sėdėti iki gyvenimo galo, ar kaip? Nes mano nuomone, jeigu iš tikrųjų jam na, nėra visiškai gerai, tada jisai turėtų gauti kalėjime gerą psichologinę pagalbą. Ir mes nežinome, ar jisai ją gauna dabar ar ne. Kitas straipsnis, kurį radau iš karto po šio, buvo tai, jog Niko, nenoriu sakyti gerbėjai, bet žmonės kritikavo Gypsy už tai, jog jinai buvo anksčiau paleista, o Nikas vis dar sėdi kalėjime. Ir aš jaučiu, kaip mano balsas kimsta. Gypsy Rose artimi šaltiniai TMZ pasakojo, kad ją užpuldo žmonės, reiškiantys neapykantą, kadangi ji yra laisva, o Nikas atlieka bausmę iki gyvos galvos už jos motinos didį nužudymą. Gypsy mano, jog ši kritika nėra teisinga, kadangi jis ją nužudė. Subadė peiliu 17 kartų, o ne Gypsy. Nes jisai pats pasakė, kad jam patiko žudyti Didi ir Gypsy taip pat pridūrė, jog jisai norėjo netgi išprievartauti negyvą Didi kūną.
Džipsi mano, kad jos buvęs yra pavojingas visuomeniai, kuriam už grotų turėtų būti suteikta ypatinga psichikos sveikatos priežiūra. Dalykas, kuris stebina mane, bent jau, jog žmonės nori pamatyti Niką laisvėje vien dėl to, kad Džipsi dabar yra laisvėje. Nikas nėra sveiko proto. Jisai pats tai pasakė. Tiek Džipsi, kai su ja susipažino, tiek per po nužudimo, kai juos sulaikė, kai juos tardė. Ir dabartinis advokatas irgi tą patį sako, jog taip, Nikas nėra sveikas, bet jis neturėtų sėdėti iki gyvenimo galo. Ar Džipsi, bet kitas klausimas, ar Džipsi turėjo atsėdėti už tai šiek tiek ilgiau negu 8 metai? Mano nuomonė taip. Bet, kadangi jinai buvo didį auka, matyt, teisėjas į tai atsižvelgė ir davė tiek metų, kiek jam atrodė, na, davė 10 metų, bet davė tiek, kiek jam atrodė, yra pakankama, nes galbūt jisai matė, kad Gypsy gali pasikeisti, jeigu būtų jai suteikta, na, jeigu būtų suteiktas į kažkiek tai normalesnis gyvenimas, negu kai gyveno su didiai. Ar Nikas turėtų sėdėti iki gyvenimo galo? Čia irgi klausimas, kadangi jisai nužudė didį. Ir mano nuomonė, žudikai neturėtų būti išleisti į laisvę, nesvarbu, ar jo psichika to žmogaus yra visiškai normali, ar kažkiek taip paveikta, ar visiškai paveikta. Aš manau, kad žudikai neturėtų būti išleisti. Nežinau, diskutuokit su manim komentaruose, nes šita tema tikrai yra didelė ir komentarų tikrai, manau, bus nemažai dabar. Komentarų ir nuomonių tikrai bus nemažai. Kaip sakiau, Gypsy netyčia, ne pati, bet įsivėlė į mini internetinę dramą. 2024 metais sausio 19 dieną kažkas tai internete sukūrė netikras Gypsy ir Natalie Nunn netikras Instagram ir Twitter anketas ir per tas anketas susirašinėjo. Long story short, Natalie Nunn dalyvavo TV realybės seriale Blogų merginų klubas, Bad Girls Club. Kaip čia dabar paaiškinti ir papasakoti greičiau, kad žmonės nesusipainotų? Fake Natalie anketa parašė fake Gypsy anketai ir paklausė, ar jinai nenorėtų vesti The Bad Girls Club Reunion. Ir fake Gypsy anketa pasakė, ne, dėkoju, bet nenoriu. Ir tada atsai Gypsy anketa paviešino to susirašinėjimo screenshotą. Fake Natalie anketa parašė fake Gypsy anketai, sakydama, kad man nepatinka, jog tu čia viešini mūsų screenshotus, davai ištrink arba tau blogai baigsis. Fake Gypsy anketa parašė ne, nereikia čia tokių profounds, nereikia čia maždaug keiksmažodžių ir grasinimų, arba būsi užblokuota. Tikroji Gypsy, pamačiusi visą šitą situaciją, susisiekė su tikraja Natalie ir parašė jai, kad nes Gypsy matyt nežino, ar ta anketa Natalie yra tikra ar ne. Ir Gypsy surado tikrąją Natalie Nunn anketą, parašė jai, kad hei, čia ne mano anketa, aš negavau tokių žinučių, aš nieko nerašiau tau. Ir po trumpo susirašinėjimo, nes Natalie pasakė, jo, ten irgi ne mano anketa, ir tada po trumpo susirašinėjimo jos tiesiog visą tai išsprendė. Ir man regis Natalie paskelbė tada pas save Instagram'e, kad žmonės, netikėkite viskuo, kas yra internete. Nes va čia va mūsų vienintelis susirašinėjimas su Gypsy ir tos kitos dvi anketos yra netikros. Ir kitas dalykas, Natalie nėra šios laidos kažkokia tai vedėja. Jinai tiesiog buvo dalyvė, kaip aš suprantu. Todėl jinai neturėjo visiškai jokios teisės ar galios rinktis, kokie žmonės turėtų vesti ten tą visą susitikimą, reunion. Dabar, nemačiau, jog apie tai būtų kažkas tai parašyta tame straipsnėje, galbūt kažkas tai pakomentavo, bet aš turiu savo teoriją. Ir čia tik tai yra mano tariama teorija, įdomu būtų išgirsti, ar sutinkate su tuo ar ne. Gypsy gauna labai daug dėmesio dabar. Ar negali būti taip, jog tas visas Bad Girls Club suorkestravo visą šitą fake anketų susirašinėjimą tam, kad išpopuliarintų, išreklamuotų naująjį sezoną. Ne naują sezoną, ten susitikimą, nu bet visiems.
Nes tai nebūtų pirmas kartas, kai įžymybės ar įžymybių menedžeriai sukuria kažkokią tai dramą ir paskui tos įžymybės, aktoriai, dainininkai išleidžia savo filmus, albumus, pasirodo kažkokiam tai TV show. Nes kokie fanai, Gypsy fanai ar hateriai, ar ten tos Natalie fanai, hateriai, norėtų sukurti šią tokią va, susirašinėjimo, šią visą tokią dramą. Kas iš to jiems? Gypsy iš šios dramos nieko negavo. Nes jinai ir taip gauna pakankamai dėmesio vien dėl to, jog jinai yra Gypsy Rose. Bet ką Natalie, ar bent jau tas Bad Girls Club gavo, tai gavo dėmesio. Dabar žmonės žino, kas tai yra per šou ir kas yra tokia Natalie Nunn. Nes kai perskaičiau šitą straipsnį, man iš karto šovė tokia mintis, kad čia kažkas tai negerai. Kad čia kažkas tai nėra autentiško būtent ne iš Gypsy pusės, bet būtent iš to arba TV show, arba pačios Natalie. Ką manote jūs? Ir tai man regis paskutinė drama. Einam toliau prie pačios Gypsy. Per interviu Gypsy sakė, jo kalėjime jinai galvojo, ką būtų galėjusi padaryti kitaip. Norėčiau, kad net būdama maža būčiau pasakiusi kažką panašaus į mama girdi balsus ir tiesiog pradėjusi pasakoti žmonėms kai kurios smulkmenas. Bet suprato, jog Didi ją specialiai izoliavo nuo likusio pasaulio ir net jei būtų prabilusi anksčiau apie savo motinos prievartą, niekas ją nebūtų patikėję. Tiesiog norėjau įtraukti šį komentarą, nes vis dėlto mes turime atsiminti, jog Gypsy buvo Didi auka. Kaip vaikas, kaip paauglė ir būdama pastoviai izoliuojama nuo likusio pasaulio, kaip pati Gypsy pasakė, jinai nežino, ką jinai galėjo padaryti kitaip. Kol buvo maža, taip jinai tikėjo savo mamą, nes galvojo, jog mama daro viską jos naudai. Tačiau, kai jinai vis labiau ir labiau augo ir Didi, jos motina, jai vis labiau ir labiau visko draudė, žinoma, kils klausimų. Nes kaip paauglė, tu nori turėti draugų. Tu nori pamatyti pasaulį. Tu nori ištirti pasaulį. Bet kai tau tai nėra leidžiama, tu natūraliai mėginsi tam priešintis. Gypsy mėgino priešintis taip, kaip ji galvojo buvo geriausia, tai mėginti bėgti nuo Didi. Bet mano nuomonė, atsimino tą draugę Alėją Woodmansey. Nes jinai susirašinėjo su ją. Ką jinai galėjo padaryti per tuos metus, tai po truputį atskleisti kiekvieną mini detalę, ką Didi jai darė. Galbūt netgi su kokiais tai foto ar video įrodymais. Tarkim, melinės ar vaistų ten ta sekcija visa. Parodyti, nufilmuoti save, jog aš galiu vaikščioti ir pranešk tai žmonėms, pranešk tai institucijoms. Bet vietoje to ji ėmė ir pasitikėjo Niku. Ir tada gavosi taip, kaip gavosi. Ir kaip sakiau, kiek žmonių, tiek ir nuomonių. Ir yra žmonių grupė, kurie visiškai abejoja Gypsy autentiškumu. Ir ta grupelė žmonių spėlioja, kiek daug ar mažai Gypsy žinojo apie savo sveikatą. Ir kiek daug ir mažai jinai prisidėjo prie tos visos labdaros gavimo, tų visų pinigų gavimo. Ir man tai atrodo visiškai nenormalu, jog Gypsy būtų sutikusi taip gadinti savo sveikatą vien tik tai tam, jo gaut kažkokią tai vat, sveikatos pašalpą ar važiuoti kažkokius tai Make-A-Wish Foundations. Tačiau, pradinėje dokumentinio filmo scenoje, mamytė brangiausia, kai detektyvas ateina į kambarį ir pasako Gypsy, jog jos mama mirė, ir Gypsy iš karto ima verkti ir atseit netikėti, bet tada tas vyras pasako, aš žinau, kad tu žinai, jog motina yra mirusi. Aš žinau, kad tu meluoji. Niko motina ir patėvis prisimena, kaip Nikas ir Gypsy atrodo visiškai normalus po žmogžudystės. Jie elgiasi kaip du normalūs žmonės, sakė jie. Ir kažkas buvo parašę, Gypsy sociopatijos požymiai gali būti susijęs su tuo, kaip ji buvo auklėjama visą gyvenimą. Ir dėl to jinai neturėjo jokių emocijų. Ir dėl to jinai sugalvojo šį planą, jis suprato, kas yra mirtis, jis suprato viso to žalą ir kai jos mama mirė, ji neturėjo visiškai remorse, gailešo. Ji visiškai neturėjo jokio gailešo jai.
Ir paskui dar ateiti ir kai detektyvas tau praneša, kad ar policijos ten tas pareigūnas ar detektyvas ateina ir praneša, jog tavo mama negyva ir tu jame vaidinti ir verkti, nors tu puikiai žinai, kas įvyko, nes galų gale per teismą buvo parodyti visi tie Gypsy ir Niko susirašinėjimai, ar tai nėra kažkoksai tai psichopatinis, sociopatinis požymis. Galbūt tai šokas, galbūt tai vaistai, kuriuos jinai sakė vartojusi po tos mirties, kai važiavo pas Niką į namus, o galbūt jį visiškai pilnai žinojo, ką jinai daro tuo metu. Ir tą pačią dieną buvo išleistas dar vienas straipsnis. Kūno kalbos ekspertė Judy James teigia, kad Gypsy naudojo pur signalus, murkimo atseit signalus, nežinau, ką jinai turėjo omeny, nesvarbu. Kai kurios jos pozos su vyru rodo, kad jie jas apibūdina kaip naują power couple, įžymybių porą. Judy teigia, kad Gypsy foto ir vaizdo įrašuose buvo matyti, kad ji pozuoja kaip modelis. Pirmieji Gypsy įrašai Instagram tinkle, įskaitant gestus ir pozavimą, yra labai daug pasakantys. Ji nuo pat pradžių naudojo klasikinį įžymybių selfie, asmenukės ir grožio karalienės pozą. Ji turi sulenktą kelią, kad sukurtų gerą kojų ir klubų formą. Ji uždėjo laisvą ranką ant klubo, tai yra dviejopo tikslo gestas, skirtas daliniam išsišokimui. Ir tai parodo pasitikėjimą savimi. Net riešas sulenktas, o tai viena iš pozų, kurių mokomi modeliai. Mano nuomonė, per daug dramatizuojama čianais. Galbūt jinai teisi, nes jinai yra kūno kalbos ekspertė, bet kiekviena mergina, kiekviena moteris, mes visos pozuojam, kai darome selfie. Kodėl Gypsy negali pozuoti? Ar jinai vien dėl to, jog išėjo iš kalėjimo, dabar turi kaip kažkoks tai marozas atrodė kiekvienose savo nuotraukose? Ir nemanau, jog jai sunku atkartoti kažkokią tai pozą, nes vis vien jinai gyveno su televizija, turėjo prieigą matyti gal ir prie kokio interneto, ir tas visas pozų darimas, galbūt tai jai natūraliai gaunasi, galbūt ją kažkas tai pamokino, kaip gražiai pasidaryti selfie po išėjimo iš kalėjimo. Galbūt jinai tai mokinosi ir treniravosi, kol sėdėjo kalėjime. O galbūt jinai iš tikrųjų yra manipulistė ir žino, kaip gerai atrodyti, norint gauti žmonių dėmesį. Irgi pamąstymas. Prieš paskutinius straipsnis, irgi nelabai teigiamas link Gypsy pusės. Nors nuo jos išleidimo Gypsy ir Ryanas išvyko į spaudos turą, kartu davė daug interviu, internetas pastebėjo gana baisą detalę apie tai, kaip Gypsy elgėsi su Ryanu. Naujausiose vaizdo įrašuose, kuriuose Gypsy ir Ryanas davė interviu, galite matyti, kaip Gypsy spaudžia Ryanų ranką, taip pat, kaip tai darė didį Gypsy vaikystėje. Nepastebėjau to pati, bet galbūt redaguodama video peržiūrėsiu dar kartą tuos visus interviu ir galbūt parodysiu, bet rankų laikymasis, ar šioks toks kažkoks tai spaudimas ar pasukimas, ar tai tiesiog negali būti jaudulys, vien dėl to, jog Didi ją laikydavo už rankos ir visų pirma laikydavo labai atidžiai, o čia tiesiog pora laiko vieną kitą už rankos. Tai vien dėl to, jog Didi tai darydavo Gypsy vaikystėje, tai dabar kas, Gypsy negali visiškai nieko laikyti net savo vyro už rankos? Nu, per daug. Žmonės tiesiog per daug kišasi, per daug ieško smulkmenų. Galbūt tai tiesa vėlgi, kas ten žino. Jeigu pats Ryanas neteis ir nepasisakys, mes niekados ir nežinosime, ar tai yra tiesa ar ne. Ar Gypsy mėgina jį kažkaip tai kontroliuoti ar ne. Na ir paskutinis straipsnis. Gypsy paskelbė Instagram nuotrauką ir vaizdo įrašą, kuriame rodomas jos naujas šuo. Malto Shinzu arba Melši veislė. Ir šunį pavadino Pixie. Ir perskaičiau keletą komentarų po to nuotrauką ir pagrindė tie komentarai buvo neigiami, nieko susijusio su šunimi, tiesiog būtent kalbėjo apie ją, jos paleidimo iš kalėjimo, apie tai, jog jinai nužudė motiną. Ir jie, šiek tiek liūdnoka, kad žmonės vis dar nepalieka jos ramybėje, bet kaip aš suprantu, Gypsy net neskaito tų komentarų. Mes visi žinome, kaip tokios žinutės gali paveikti žmogų ir galbūt arba jai neįdomu, arba jai galbūt kažkas tai pasakė neskaityti tų žinučių, bet manau, jog jinai elgiasi gerai. Nes kaip jinai pati sakė, jinai džiaugiasi savo gyvenimu, jinai džiaugiasi gyvenimu su savo vyru
jinai daro viską, kad savo padėtų ir kad būtų laiminga ir kad būtų laimingi jos šeimos nariai. Ir tai matyti yra tiesiog svarbiausias dalykas. Ir galbūt, jog Gypsy neužaugo internete, jai dabar taip puikiai sekasi jame būti. Čia mano toks buvo mini pamąstymas, kurį aš įsirašiau ir peržiūrėjau, ar šiandien yra kokių nors įdomesnių straipsnių ir ne. Dabar yra 25 ketvirtadienis, aš nežinau, kada aš suredaguosiu šį video, bet manau, jog jisai bus gana ilgas, matant, kiek buvo surinkta informacijos ir kaip man čia dabar sekasi ją visą perpasakoti. Aš tikiu, jog pasirodys daugiau straipsnių, ypač kai jinai išleis arba dar kokią nors knygą ar ten tos dokumentinės serijas. Ir jeigu bus kažkas tai įdomaus, tada padarysiu antrą dalį. Pati manau, jog per šį video pasisakiau gana nemažai savo nuomonės apie kiekvieną detalę einančią per Gypsy visą tą gyvenimą. Ir ja, norėčiau dabar tiesiog išgirsti jūsų nuomonę. Ir aš jau norėčiau kaip ir lipti lauk nuo šitos kėdės ir duoti savo pailsėti. Tad, tuom ir užbaigsiu šį video. Ačiū visiems už jūsų šiandienos dėmesį ir kaip visada, pasimatysime per kitą video. Mua. Ir nepamirštame taip pat komentaruose duoti man kitokių idėjų, ką turėčiau padaryti per kitą video. Bye!